yra žmonės, kurie vat, įstikinę, kad jeigu tu parūkai kanapės, tai ir jo, rytoj hera. Žmogus nesupranta, kad tau bus batai, nes jisai dar kažkiek dar kol kas susikontroliuoja, žinai, arba gal jo problema nėra tiek didelė. Pas manis didelės problemos, aš negaliu vartoti, viso. Dabar kažkaip nieks nebetestoja žolės, tai kažkaip visiems paibat pasidarė. Labai daug jų yra užterštas sunkiais metalais. Lietuva visada buvo kaip ir gateway į Europą ir hera ateidavo iš Rusijos arba iš Afganistano. Matosi, kada atėjo fentanilis ir mirtis spaikino. Yra tam tikri dalykai, kur tiesiog yra sunkiau arba lengviau prigauti pasienyje. Kebra radom tokias medžiagos, visi šitos ratus metat lauk, nes bus mirčių. Tai o Kristi irgi, ką galvoja, žmonės padaro vieną liniją ir tipo, I'm good, ačiū visų gero. Irgi bindžina, nes reivas. Eis jūs visus nahui, su ko tu vartoji. Pašol nahui, trini numerius, keiti numerius, važiuoji kitur, jeigu gali važiuoti, keiti aplinką ir jokių kompromisų negali būti. Kristas tikrai yra padaugėję. Todo Kristė tiesiog visur yra visi vartoja. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, hebra, sveiki įsijungę naują kontro epizodą. Su jumis, kaip visada, aš Micha, mano kolega Danas. Salut. Ir liūdnos žinios. Lietuvos gatvėse chaosas. Panika. Žmonės leisgyviai, ta prasme, mėlyni ant neštuvų yra vežami į reanimaciją. Jaunimas, vaikai, nepilnamečiai iš klubų. Ne, aš čia taip juokingai sakau, bet nu, realiai Danai pizda. Ten labai blogai. Skamba dramatiškai. Labai blogai, nes vyksta pasaulinė netgi narkotinių medžiagų epidemija. Fentanilis, trenkas ir visoks kitoks šūdas patenka į mūsų gatves, patenka į mūsų jaunimo kraują, į venas, į sistemas ir nuo to žmonės užsilenkinėja. Metas tam kažkiek tai apšviesti, kažkiek tai parodyti, kad taip nu, nereikia daryti. Mes pasikvietėm biochemijos mokslų daktarą, organizacijos jauna banga vadovą, Lina Tamošaitė. Tai sveikas, Linai, atvykęs. Sveiki, gyvi. Ar su tokio pristatymu jau tinkai konservatorius? Ar... jo, man čia toks geras scaremongeringo monologas, kuris turi nu, savyje kropelę tiesos, kad iš tikrųjų yra negerai, iš tikrųjų yra quote unquote pizdakas, bet tas pizdakas šiaip buvo visada. Čia nėra naujiena kažkokia, žmonės, kurie reivino ir buvo naktinėje kultūroje, visada tą matė ir aš, kiek pamenu, aš buvau mokykloje ir jau 9 klasėje žmonės kalbėjo apie ratus ir viso Europoje statistika yra, kad nu, vartojimas prasėda maždaug nuo gal 14-16 metų, tai tuo atžvilgiu, aš nežinau, ar mes esam kažkuo labai ypatingi Europos lygiu. Tai kaip ir sakei, čia ne tik Lietuvos, čia toks nu, pasaulinis yra fenomenas. Nu ir čia vos ne kaip nacionalinio saugumo grėsmę tu įvardinai, tai gal ir visai nebloga metafora, žinant, kad nu, žinai, ta, yra tas konceptas of the war on drugs, kad va, karas prieš narkotikus, mes kariaujam su tais narkotikais, kaip yeah. kažkokiu šešėliniu priešu, kad mus čia puola, tik nusisuk iš karto fentanilio adatą, iš niekur, iš pasalų. Aš vat, irgi norėjau paklausti, šiaip, nu jo, dabar mes žinom, kad yra ta problema, nors jinai, man atrodo, vis dar pop medijų nefišuojama kol kas. Aš žinau, vienas 15 min straipsnis. Nu, ne, nu, žiūrėk, jau šuraivas postina Facebook'e, tai gal jau... Jo, bet tai postina Facebook'e, būtent šuraivas postina Facebook'e, no. Undergroundas kalba, Hebra kalba, čia visur vaikšto, kaip policija visus pakuoja, bet vis dar nėra medijų. Tai vat aš ir noriu paklausti, dėl, tarkim, vat, kaip ir sakė, jau prieš tai buvo, kind of, jo? Nu kaip, dabar medijų yra daugiau negu yra bet kada buvę. Taip pat aš žinojau klaus, gal taip atrodo? Kai prasidėjo tas fenomenas, kad atėjo smailas į mokyklas, tas labai stipriai užkabliavo publiką. Jo, nes nu, tai atėjo naujas medžiagas, atėjo naujas vartojimo būdas, padaugėjo statistikos, kad nu, yra apsinuodijusių vaikų, tai tada, aišku, tėvai užsiparino, tada pradėjo, aišku, skambinėti visiems. Tai žurnalistam pasidarė įdomiau. Smailas čia apšviesk, čia yra veipo skystis, kur ten Bonox Oxy Action skiestas su acetonu, kažkas tokio. jo, ten, kaip ten Mr. Properis su Ace balikliu. Bet ne, kai, žiūrėk, yra klička, ne, smailas nėra medžiaga. Kai yra kažkokia klička apie medžiagą, nu, atkristę irgi
tai dažniausiai mes labiau kalbam apie medžiagos formą negu kad apie turinį. Tai krist irgi nėra viena medžiaga, jinai apima ten visą tą skėtį medžiagų, smailas irgi praktiškai, man sako, smailas į bet ką, kas yra rūkoma iš veipo skyšio, ar ten yra irgi, ar ten yra kristės tirpalas, ar ten yra sintetinių kanabinoidų tirpalas, ar ten opiatas, ar ten kažkoks psichodelikas, nesvarbu, tiesiog smailas. Nes, nu, klička labiau yra su pačia estetika susijęsi, negu kad su... cheminė molekulė. Nu ir efektas fluctuatina, tipo kartais jo. Labiau nudaužo, kartais mažiau, o kartais tu atsibundi reanimacijai. Taip. Okay. Okay. Tai su smailu, jo, čia buvo proveržis, banga, nu, apie tai buvo kalbama, bet mes čia taip jau šokom tiesiai į narkotikus. Davai, apie jaunąją bangą, apie jauną ar jauną ją. Nuo vienos bangos iki kitos, ane? Jo. Kas tai yra per organizaciją, kokia yra jūsų veikla, ką jūs veikiat? Tai, žinai, iš tokių catchy frazių, tai Jauna banga yra šio įstaiga, tai reiškia, mes atstovaujam visuomenės interesą. Tai yra grupė, kuri yra sukurta pagal idėją, kad tai yra ten bootstrap community support. Nu, lietuviškai nežinau tų terminų, atsiprašau, ten NVO visi buzzwords. Bet reiškia, kad yra žmonės, kurie yra iš vartotojų bendruomenės, jie susibūrė į visuomenę interesų grupę ir jie pato teikia paslaugas kitiems žmonėms, kuriem jų reikia. Kokios tos paslaugos? Tai mūsų misija yra, kad būtų prieinama informacija, žalos mažinimo priemonės, sveikatos apsauga visiems vartotojams, ne, žmonės, kurie vartoja psichoktyvės medžiagas. O vizija taip skirtai yra, kad Lietuva būtų šalis be probleminių santykių su psichoaktyviausio medžiagom. Mhm. Bet čia, aišku, visiškai toks utopinis dalykas, kai, žinai, mes sakom organizacijos viziją, tai čia turi būti nepasiekima. Niekai taip nebus, kad nebus žmonių, kurie neturi priklausomybės. Nesvarbu, ar tai yra alkoholis, ar kava, ar kažkas. Nesvarbu, kiek tu į tai mesi žalos mažinimo ar švietos. Tiesiog, nu, žmonių natūra yra tokia, kokia yra. Ir yra pažeidžiamų žmonių tam tikras kiekis, kurie žymiai labiau yra linkiai priklausomybės. Tai, nu, nepabėgsi nuo to. Bet mes žinome iš praktikos, kad kažkada žmonių rūkė labai daug, kai nebuvo žalos mažinimo, ne? Cigaretės ten rūkė visur, filmuose, lėktuvėse, ofisuose, motinos rūkė, neščios, ir dabar jau rūko žymiai mažiau, kai rūkė ten vos ne pusę gal populiacijos. Tai, nu, anksčiau ir koksai Coca-Cola dėjo. Tai kaip ir atrodo, nu gerai, mes žinom, kad žalos mažinimas veikia ir žinom, kad nu, kažkokia kompanija informacinė ir žmonių švietimas iš tikrųjų prisėda prie vartojimo mažėjimo ir prie vartojimo padarinių mažėjimo. Bet kažkaip, kai mes kalbam apie narkotikus, tai atrodo šita tema tokia, ne, čia tik prevencija. Tik prevencija, ne žalos mažinimas. Mm. Tai prevencinių grupių Lietuvoje yra labai daug, kas liečia narkotinės medžiagas, ne? Tai, nu, nevartokit, daug kas lašneka. Mm-hmm. Bet žalos mažinimas jau yra kita pakopa, tai yra žmonėm, kurie, ne tik žmonėm, kurie nevartoja, nes jie gali taikyti tas žinias žmonėm, kurie jau vartoja, jų pažįstami, jų aplinkoj. Žmonėm, kurie galvoja vartot, nes jie tada gali įsivertinti riziką. Ir žmonėm, kurie jau vartoja, kad mažintų savo riziką, kad jiems kažkas nutiks. Nėra tokio dalyko kaip saugus vartojimas. Nu, pamirškit, čia nu, negali tai būti fundamentaliai, bet vartojimas... Gal atsakingas, reiktų sakyti. Nu, irgi čia toks dalykas. Bet jau kai vartoja, čia toks moralinis terminas. Atsakingas ir neatsakingas vartotas. Kad tu vartoji, ten nežinau... su, nežinau, kraujospūdį savo matuojasi kiekvieną kartą, ar tai yra atsakingas vartojimas ar ne. Jeigu tu vartoji kiekvieną dieną. Nu, prieš šaunant lainą pagalvoji, čia man jo. Gali būti žala. Refleksija. Ne? Aš 5 minutės pamastysiu apie šitą darogą, kad tu man... Ne, nu, esmė yra, ar aš... žmogus, kai vartoja, kad jis suprastų, kodėl aš tai darau, ir aš prisėmu kažkokią riziką. Ir aš rizikuoju daugiau, negu apskritai galėčiau šiuo atveju. Tai yra, žinai, mano medžiaga ištestuota, ar aš ten pasiėmiau kažkokį banknotą nuo tūliko grindų ir pro išniosiu, ir po to sinusitą gausiu mėnesiu, ir po to reikėsiu išoperuoti sinusą. Nu, yra daug tokių keistų šalutinių rizikų, kurios yra susijusios su vartojimu. Lygiai taip pat, man atrodo, kad sąmoningumas yra pirmo numerio apsauga apskritai nuo bet kokių šalutinių padarinių, nesvarbu, ką tu darai gyvenime. Tai žalos mažinimas tokiu atveju, nu, mes tai darom kasdieną. Ar tu užsisaki diržą mašinoj, nu, žalos mažinimas. Plauni vaisius iš parduotuvės, žalos mažinimas. Užsidedi atšvaitą, žalos mažinimas. Aišku, vis tiek žmonės neužsideda atšvaito ir kartais ir diržų. Tai kaip atrodo, nu,
kodėl, bet, nu, va, tai yra gera paralelė, kad, nu, žmonės ne visada tiesiog masto apie saugumą ir ne visada gal turi tiek išteklių protinių, kad mąstyti apie kiekvieną kažkokią riziką savo gyvenime. Bet yra gerai, kad yra kažkas, kas primena. Nes kitaip nieks nesisektų saugos diržų. Dar jūs turėtumėt prisiminti tos laikus, kad jeigu įsigėsi saugos diržą, tai čia buvo lochas. Buvo toks dalykas. Tai dabar jau, dabar jau gal ne, bet anksčiau tikrai šitą buvo panetė, kad reikia saugos diržas. Bet. Mūsų hebrojau taip, kad jeigu tu gale sėdi ir, ne, ir nesiseki, tada tu lochas. Vat, jau dabar aš, bet atsimenu... kodėl tas pasikeitė, nes yra reklamos, kur rodė, kaip žmogus ten iškrentas keurai mašinos stiklą ir jis tada galvoja, bleš. Aš atsimenu, dar kai nebuvo, savanorių prospekte nebuvo, va, trečio aukšto vieduko, tenais buvo didžiulė reklama per vidurį. Ir tenais ilgai, aš dar pradinės klasės čia buvau, ten buvo va, reklama, kur sėdė trys žasys mašinoje ir parašyta, nebūk žasin, susisek saugos diržą. Kokį 2 metų praėjo tada, kai aš mačiau tą reklamą, and still works. Nu tai va, su cigaretėm yra tas pats, kad pakilo stavkė prevencinės kampanijos, tai va, kad dabar žinai, sužaloti organai yra ant kiekvienos cigaretės pakuotės ir neišnešioti vaisiai. Nu, maždaug tokio levelio groteskas, kaip prevencinė priemonė yra naudojamas. Ok, o pavyzdžiui, vat kaip yra Portugalijoje ten, nu, aš irgi ne fact checkinau, bet aš sferą žinau, kad Portugalijoje dekriminalizuoti. Tai čia irgi įeina į jūsų judėjimo... Žalos mažinimas tai yra ne tik kažkokias priemonės, ne, kaip ten šiaudeliai kapsulės ar drug checkingas, bet tai yra kartu ir politika, ir sveikatos apsaugos priemonių prieinamumas. Ir, nu, aš nežinau, ar kažkas gali nuginčyti šitą vietą, kad, nu, teisėsauga turi funkciją irgi kaip ir atstovauti visuomenės interesą ir saugumą. Ir mes žinom, kad, nu, gerai, psichoktyvės medžiagos kaip ir siejasi su kitom nusikalstamom veiklom, bet teisėsauga irgi yra vienas iš, nu, tokių labai esminių rizikos faktorių žmonėm, kurie vartoja psichoaktyvės medžiagas dėl to, kad, nu, kalėjimas, baudos, teistumas, baudžiakas, nu, turėjimas tą savo byloj irgi yra ilgalaikiai padariniai vartojimo ir kartais yra disproporciniai padariniai pagal tai, koks yra nusikaltimas atliekamas. Už ką seka, pavyzdžiui, baudžiaką gal? Nu, aš nemanau, kad, žinai, nu, tikrovai nieks... Čia nieks realiai nesėda į kalėjimą už kaseką, nes teisėjai, nu, nenori iki tokio lygio būti jau pedantai. Tai dažniausiai kažkaip tai praktikoje, nu, per laidavimą ar per kažką vis tiek yra sušvelinama ta bausmė. Bet, nu, vis tiek teisiškai tas yra popieriuje, kad, nu, baudžiakas už... Nes teisiškai valstybiniu, tipo oficialiu lygmeniu, tai, nu, mūsų teisinė sistema ir galutiniai teismo sprendimai kontradiktuoja viens kitam. Taip, nes tekstas, nu, rašo taip. Vieną, bet teisėjai supranta, kad pamoina būtų šitą 19-metį sudinti kalėjimą Europos akivaizdyje. Tai tas yra gerai, kad, nu, teisme dalykai nėra sekami visiškai pedantiškai pagal kiekvieną raidę, bet, nu, su tam tikrų sveikų protų. Bet irgi nėra gerai, kad, nu, mes šito atveju kind of truputį atsiliekam nuo geriausios praktikos europiniu mastu ir mes nevos ne vienintelė europinė šalis, kuri per ten, per nežinau kiek metų sugriežtino savo narkotikų politiką, tai mes tuo atveju truputį išsiskiriam. O ką turi mini geriausią praktiką? Nu, Europa. Geriausia praktika yra, kad dabar net ir ten United Nations ten Commission on Drugs, UNODOC'as yra rekomendavęs, kad šiaip tai reikėtų judėti link dekrimo pabiškį. Bet dabar grįžtam prie Portugalijos, kur yra dekrimas. Kurį laiką dekrimas Portugalijoje veikia visai gerai, nes jinai buvo kaip ir tokia modelinė šalis, kad, o, žiūrėkit, kokios mums geros statistikos ir živ ir overdose'ai sumažėja. Ir viskas buvo labai gerai, bet pastaruoju metu situacija blogėjo. Kad ta statistika vėl kyla ir kodėl? Nors, nu, dekrimas buvo, dekrimas yra, bet kažkaip tai situacija kyla. Ir dėl to, kad keičiasi pinigų kiekis, kuris yra skiriamas sveikatos apsaugai. Kuris yra skiriamas rehabui ir tų žmonių gydymui. Nes jeigu tu sukuri aplinką, ir mes tą patį matome ir San Francisco ir Portland'e dabar, kur irgi efektyviai yra open air drug markets, gali Channel 5 atsidaryti ten pažiūrėti tos videos, ten crazy stuff, bet esmė yra, kad, nu, tiesiog nėra ką daryti su tai žmonėm, jie turi priklausomybę, jie neturi kur kreiptis pagalbos ir tu su jais kalbi gatvėje, jie nori kaip ir nulipti nuo trenko, nuo fentos, bet, nu, tiesiog nėra kaip. Ir ypač kai Amerikoje, nu, sveikatos ten, žinai, apsaugų prieinamumas labai yra už paywall'o,
Tai dar yra blogiau. Portugalijoje gal, nu, tikrai nėra tai baisiai. Bet vis tiek, jeigu nėra ką daryti su tai žmonėm, nėra kaip juos įkišti į tą sveikatos apsaugos pipeline, kad jie pagytų nuo priklausomybės, tai ta problema tiesiog jinai renkasi ir su jie visiškai tada nėra dėlinama. Tai dekrimas yra tik tai gerai tada, kai jis eina su adekvačiu finansavimu sveikatos apsaugai. Jeigu jis tik dekrimas, tai čia toks, nu kaip ir, okay, mes, pas, jo, nu, mes kaip ir sušluojam tą problemą, bet atimam tada dar iš pareigūnų kažkokį įrankį, kaip jie galėtų bent jau tą visą fenomeną suvaldyti, tai nėra labai gerai. Tai, žinai, kalbant apie kitą stepą legalizaciją, labai yra sunku, iš tikrųjų, aš ir todėl žmonėms sakau, kad, nu, vien dekriminalizacija nėra jau paprastas dalykas, kad tai būtų daroma gerai ir tai iš tikrųjų padėtų visuomeniai, o ne, kad tiesiog keltų problemų lygį, tai su legalizavimu yra dar sunkiau, nes tada jau yra kapitalistinės Aš galvau, bus incentive. Tas paminėta ar ne? Nu jo, nu bet ką čia paminėti? Nu mes žinome, nu alkoholio rinka buvo paleista ir kol tu jos nepažaboji, jinai tol ir važiuoja. Tas pats yra su nikotinu, tas pats su lošimo automatais. Nu, tiesiog, kad, nu, jeigu yra kažkokia industrija ir jinai prekiauja dalykų, nuo kurio gali išvysti priklausomybę, kad tą industriją reikia pažaboti, nes jinai kitaip kūrė savo rinką. Tas pats, pavyzdžiui, su veipais dabar. Taip. Su veipais irgi, tas pats, kad... Jis kitaip buvo mest, rūkyti cigaretės. Nu, čia labai kontroversiškai yra tema. Man atrodo, veipai čia toks yra naujas dalykas atėjęs, kur žmonės dar irgi nelabai moka apie tai šnekėti, nes žiūrint į mokslą, nu, nėra gerai, kad kuo daugiau žmonių veipintų. Nu, tikrai ne, nu, tikrai nesveikėsi nuo to. Bet kaip alternatyva... Rūkyti. Jo, jeigu ar veipint ar rūkyt, tai geriau veipint, bet geriau nerūkyt nieko, negu kad veipint. Būtent, kiek atsirado rūkančių dėl veipų. Tai va, yra kažkoks santykis, kur veipai yra nauda visuomeniai, jeigu tai mažina rūkymą, bet jeigu žmonės nerūko... iš viso. Jo, nerūko iš viso ir tada tiesiog daugėja veipinančių, tai nėra gerai. Tai yra kažkoks sweet spotas, kur tai yra žalos mažinimas ir tai yra gerai ir yra jau too much. Šiaip, kaip pažiūri, nu, garinimo žala irgi yra spektras. Jeigu tu rūkai su gera aparatūra ir skyšius, kurie yra praėję ten patikrą reguliacinių agentūrų, versus aš iš Alibabos užsisakau kažkokį ten koilą, su uranu ir veipo skystį, kuris ten yra išgautas iš, nežinau, ten šiknosporinių kraujo. Nu, tada, nu, visiškai kitokį turim žalos potencialą. Ir pavyzdžiui, kai buvo ta banga, nežinau, čia ir Lietuvoje žiniuose buvo, kai daug ir Europoje ir štatuose buvo žmonių, kurie atsigulė į ligoninę dėl garinimo ir ten kažkaip ten jų plaučiai ar buvo nudegę chemiškai ir kažkas ten buvo. Jo, dėl vitamino E acetato būtent skyšių sudėtyje, bet jis buvo atsiktas, kad, nu, pagrinde tie žmonės pirko disposable kartus iš Kinijos. Jo, jo, jo. Ir, nu, tai yra nereguliuojama rinka. Tai nieko nenustebinsiu, kai, žinai, sakysiu, nereguliuojama rinka bad ir to turėtų mažiau būt, bet kai žmonės kalba apie veipinimą, jie kalba vat, būtent apie tokius atvejus ir atrodo, kad that's all vaping is, kad čia visų žmonių rizika ir visų žmonių neišvengiamas kelias į tą kryptį. Tai it's not the same. Noriu pasukti linkme apie draksų trendus. Aš taip vat istoriškai žiūrint, būdavo laikai, kai ten iš vis 19 amžio vieno opiumas keliaudavo, visi smaukino. Didysis ten tas Chinese opium war, taip, ne? The OG drug war. OG drug war, jo. Tada tenais po pirmo ar antro pasaulinio karo ten... Kas tenais iškylo? Nu, amfa ir metamfa. Amfa, metamfa, jo, tada Pablo Escobar laikai koksas, hipių laikai MDMA, LSD. Taip. Kas dabar pagrindė užpildo pasaulio gatves? Smilas. Ką dabar žinioja, vartoja alkoholį? Man atrodo, kad pagrindinis skirtumas tarp dabartinio pasaulio ir praeitų erų istoriškai, kad kultūrinis monolitas yra labiau fragmentuotas. Ką tai reiškia į praktiką, kad yra labai daug socialinių burbulų, kurie vartoja labai skirtingai. Anksčiau kultūra, apskritai, nu, pop kultūra buvo kaip ir labiau united, ane? Buvo didelės grupės, kurių klausė visi ir daug medžiagų tiesiog nebuvo, kurių dabar yra ir kai jos atsirado, jų buvo tada ir pikas. Ir dažnai siejasi medžiagos su tam tikrais įvykiais, tai yra su menu
arba politika, arba filosofija, arba ekonomika, ne? Nu, su pramogų tai, pasauliu. Tai jo, žinai, rock'n'rollas, laisvė, tai aišku, kad psichodelikai ir ganža ten kaip ir įsipaišo, ir hera nelabai gal. Bet atėjo 90-ieji ir grunge muzika, grunge kultūra, optimizmas krito, depresantai buvo ant bangos. Tada hera. Nu, vat po to atsirado, atsirado tas RC designer drugs marketas, tai ten jau prasidėjo didesnis chaosas. Dabartinė, pavyzdžiui, trepo kultūra ir repo kultūra labai stipriai benzus reklamuoja, jo, tai depresantai kaip ir vėl yra ant bangos. Benzo diazepamai, tai egzanas, jo, ne? Jo, jo, tai kaip ir downerių dabar tas yra pagrindinis momentas, gal labiau as represented in music, žinai. O kas po to bus, tai nežinau, bet nu, vis tiek yra reivai, yra MDMA. Yra gal įdomu, kad yra... Ar liko dar normalių narkotikų? Ar yra dar LSD, MDMA ir... Nu... LSD yra, MDMA jūs yra. Okay. Tikrai testuojam, tikrai randam. Bet čia tokie jau, biški... Normalus. Jaunesnės kartos. Normalus. Ja. Ne, nu yra MDMA, nu, kur aš ten, pavadinkim taip... Kur aišku, o ne laboratorijų žūkintas. Sapnuose galimai esu matęs, yra ten tokios, nu, kur ten raudonos tabletės, kur vidui baltas parašokas, nu, ten, kur irgi testą darom, rodo violetiniai, kad ten tikrai MDMA. Ir tada yra Blue Punisher, tipo, kur seninė nedaugiau aštuntadalio, tipo, aš šiaip valgau ketvirtadalį, tau aštuntadalį rekomenduoju. Tai, nu, tipo, ta evoliucija vyksta kažkokia atvirkštinė seka, tipo, kam supisinė tai, kas, nu, veikia štoli? Nu, visų pirma, nėra, žinai, nėra kažkokio big MDMA industry, kuris iteruotų ant savo technologijų ir patirties. Labės atsidaro, labės užsidaro, kažkoks jaunimas dabar daro, juos suriša, kiti žmonės darys. Tai jie daro, kaip jiem atrodo geriau. Gal vienam žmogui atrodo, kad o, čia aš dabar tikriem kentam čia darysiu ir tos po 300 MG. O kitiem atrodo, nu gerai, gal čia biškiai neatsakinga, aš gaminsiu ratus pamažiau, bet pardavinėsiu už tą pačią kainą ir daugiau biznio darysiu. Yra žymiai įdomiau tokie dalykai, kaip pavyzdžiui, išeina ratas ne, su PMA, kas yra labai jau tokia mirtina priemaiša. Ir dažniausiai, kai jau kažkas randa feste... Nu čia Blue Punisher. Jo, kai jau randa feste, kažkas su PMA, dažniausiai būna pranešimas, kad hebra, radom tokias medžiagos, visi šitos ratus metat lauk, nes, nu, tipo, bus mirčių. Tai tokiu atveju įdomu, kas iš tikrųjų vyksta, kodėl apskritai atsiranda tokias medžiagos. Ir mes kažkaip galvojom, kad kažkada kalbėjau su Energy Control ir kitom organizacijom, kurios jau vykdo rimtesnio masto drug checkingą, ne? Tai buvo tokia teorija įdomi, kad, nu čia marketingo kampanija, kad, blemba, va šitie ratai buvo tokie stiprūs, kad nu, išsilinkinėjo žmonės ir kūrėma mitologija, nu, ale, nu, marketingas. Taip. Nes tada žmonės žino, va šitie ratai čia buvo tikrai stiprūs. Bet galvoju, nu čia taip fucked up, kad tiesiog kosmosas man. Nu, na. Pamini, užiek, pamini, va geras pavyzdys. Kai buvo Breaking Badas, ne, kai vat šitas Jesse'is pats kepė metamfą, jis ten chili powderio dėjo, nes čia buvo jo signature. Bet nu, why? Kodėl tu dėtum į amfetaminą chili? Nu, čia toks durnas dalykas. Bet vat, mintysia žmogaus, kuris pats gamina, va čia mano kažkoks... Kūrybinis projektas. Nu, aš čia jo, savo kūrybinį procesą įkišau ir čia bus mano dalykas. Nu, bet nu, iš chemiko perspektyvos, kai atėjo Čiuvas pamatė, sako, Čiuvas, ką tu čia gliučini, mes we're gonna make product, o ne chili powder. Taip leid ir pas mūsų tuo smailu taip vyksta, sakau, kažkas deda va Mr. Proper ir deda acetoną, o kitas, blėt, aš tai įmaišysiu čia kurva antifrizo, nachui, ir gausis mėlynas, blėt. Jibat, nachui, klaunai, karočia. Aš te vis noriu tiesiog dai Channel 5 paminėjai. Man ten įdomus labai pasirodė fenomenas, kad tipo West Coast, vat San Franciscas, Kalifornija, ten visi sėdi ant fentanilio, fentas, nes ten doksas tipo, ir ten vat iš Kinijos shipping konteineriais tos... Ne tik, bet ten ir dar su Meksika yra pasienis toj vietoj, ir jam iš ten dar ateina. Fenta pagrinde. Fenta ateina tiek iš kartelių, tiek iš Kinijos. Jo, ten tie prekursoriai, kurie kažkaip aktyvinami po to ir tipo gaunasi va fenta. Taip. Bet East Coast'e, va, tipo New Jersey's, New York'o, va, visa ta pakrantė, ten yra vapšie kitaip, ten fenta irgi yra, bet ten dominuoja trenkas, tipo tranquilizeris, kas yra, kas lietuviškai čia ketarina? Ksilozinas ten skaitos. Ksilozinas. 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 Yeah.
O kas toksilazmas. Yra ketaminas tada? Ketaminas irgi skaitosi kaip tranquilizeris, anestetikas, jo. Arkliams, ne? Bet jis aš dabar, aš dabar nepamenu, ar jie biochemiškai veikia per tą pačią pusę. Ksilazinas, nepamenu, koks jo yra konkretus veikimo mechanizmas, nes ketaminas tai ten NMDA receptorius. Mhm. Ir jis alės skaitosi kaip disociatyvas, ten jau jeigu eini niuansus. Tu matės su Filadelfija, su trenku tą vidos. Jo, aš pamenu. Ten kur pūna kojas, kaip nuo krokodilo. Jo, bet ten kažkaip įdomiai, nes jie maišo trenką kartu su Fenta ir ten unikaliai blogas kažkodėl kombo yra, kad jiem ten jau tos kojas pūna žymiai labiau negu šiaip Fento useriam. Ir aš nežinau tiksliai, kodėl jiem ta bakterija ten įsimeta į koją. Ten ne, normaliai tai nepaaiškino. Nu, tiesiog normaliai nepaaiškino tame video, kodėl būtent tas kombo blogiau veikia, negu tiesiog leistis fentanilį atskirai. Mhm. Nu, kažkodėl valgo odos ląsteles, tipo... Nu, ten konkrečiai, ten, man atrodo, stafilokokas, ten necrotizing fasciitis, kai jis eina infekcija, kur jau valgo raumenį ir ten tą gilų raumenį, žinai, ne šiaip odą, bet pamatinę odą. Fašia. Kaip krokodilas Rusijoje. Matėjai su krokodilu. Su krokodilu ten yra viskas aišku. Kas krokodilas ten vyrė tiesiog... Šūdina išvirta hera. Ten tiesiog šūdina išvirta hera ir jinai yra labai rūkšti ir jinai tiesiog išgraužia koją. Nebausti. Iš pat pradžių turi būti nebausmės, o būtent ir nedraudimai, sautusiai, aišku, ne skatinimas vartoti, bet ta prasme, kad reikia spręsti socialinės problemas, sačias socialinis skirtumai, vienatvė, atstumimas, patyčios, all that. Visi dalykai, kurie sukuria terpę augančiam ypač žmogui, nepilnamečiui lietsai, kur sukuria terpę, kad jisai imtų vartot, kad tai būtų smagu, kad tai pabėgtų nuo realybės. Nes, nu, apsitai, kiek aš pažįstu, daugelis vartoja ne dėl to, kad jiems ten labai zaibysta medžiaga patinka, o dėl to, kad realybė yra per sunki. Ai, žmonės vartoja praktiškai dėl visko. Nes yra ir narikų torčikų iš low life tipo, bet yra ir tiek pat nu, milijonierių. Ne, nu, gerai, paimkime alkoholį, ne? Paimkime, supaprastinkim problemą ties legaliom medžiagom arba rūkimas. Tai yra pilna žmonių, kurie rūko, nors jam nepatinka rūkimas. Yra žmonių, kurie geria, nors jam nepatinka gert, bet dėl to, kad visi kiti geria, arba dėl to, kad nu, tiesiog išgerus vieną bokalą, gal biškį lengviau kalbėti su žmogum, su kuriuo tu nelabai vaibini. Arba, nu, žinai, šeima ne taip užpisa, kai jis išgeręs taurę vyną. Nu, tokias yra priežastis. Ir tai yra coping mechanizmas kažkoks. Tai, kai tu paėmi ne tik šitas medžiagas, bet ir visas medžiagas, tų poveikių ir kaip keičiasi tavo psichika, labai yra įvairių. Ir tai praktiškai padengia visą spektrą galimų tavo sąmonės būsenų. Tai jeigu žmogus tiesiog žiūrėtų į taip kažkokį tool kitą, kad aš noriu jaustis taip arba vienaip, jis turbūt ras išeiti, kad yra kažkokia medžiaga, kuri turbūt man pagerins savijautą arba man padės kažkaip tai geriau operuot on a daily basis, žinai, kasdienybėje. Ir tai yra pirmas etapas, kad medžiaga patampa ramščiu kažkokiu, ir tada tai tampa įprotis, ir tada tai tampa priklausomybė. Nu ir įsijungia, aišku, gateway drugsai šitą reikalą, ten... Gateway drugsas... Gateway, va, čia yra tas savijauta, o ne... Čia yra complicated dalykas, nes labai priklauso, ką tu turi meni gateway. Nes galėtum yra tam tikrų... savoką į kamerą, nu, kad žmonės žinotų, kas yra tas gateway drug. Aš pats žinok, nežinau, ar aš žinau, kas yra gateway drug, nes aš jau prisiklausiau per daug. Yra žmonės, kurie vat, yra įstikinę, kad žmonės, jeigu tu parūkai kanapės, tai yra viskas. Jo, rytoj hera. Tai ir jo, rytoj hera. Tai čia tikrai taip nėra. Pirma, nes yra pirma žmonių, kurie gauna fentanilio ir ketamino ligoniniai ir jie netampa... Ediktais. Jo, ediktais, dėl to, kad jų kontekstas vartojimo yra skirtingas. Tai, nu, ryškiai, it's not like that, bet tai atidaro tam tikras duris į pasaulį vartojimo. Ir tu gal daugiau bendrausi su žmonėm, kurie vartoja, ir tas pasaulis to tas nebetopsetimas. Tai in that sense, it is a quote-unquote gateway, bet, nu, tas pats, kas, nu, aš nežinau, sakyt, kad jeigu žmogus pirmą kartą pasimylė, tai kad viskas galutinė statelė yra BDSM'as ir OnlyFans. Viskas, tai sakyt, nėra no in between, žinai, kad jeigu įeini į sekso pasaulį, tai viskas, degrada būsi. Tai, nu, nėra tokio niuanso žmonių vartojame. Yra gateway, tas terminas, jis yra siejasi su moralinė degeneracija ir visuomenės moralinės degeneracijos konceptu. Kad jeigu tu priėmi pasirinkimą,
eit nalievų, tai jau pizda, esi sugadintas žmogus ir tu gesi ten iki pragaro dugno. Žinai. Jo, ir paskui visi, jeigu kažkas ten parūko ar kažką, tai socialus bomžas narkomanas. Ir čia galima tai primesti prie krikščionybės, nes, nu, taip apskritai nuodėmė, jeigu tu jau komitinį nuodėmę, tai jau tu esi nuodėmingas ir tu tą nuodėmę nešioji ir viskas. Vadinasi angliškai tas slippery slope fallacy, kad, nu, jeigu biški, tai jau viskas ir nučiužė. Tai čia tiesiog toks labai juoda-balta mąstymas, kad pats aktas yra iš esmės nuodėmingas ir jau ten kokia ta nuodėmė iš tikrųjų nelabai ką reiškia, tiesiog juoda-balta. Man šiaip, žinai, vat, kas dar labai įdomu, aš pirmą kartą gyvai kalbuosiu su žmogum, kuris, vat, aš ką išgirdau, pas jūs yra, nėra tokio, kad tiesiog legalizuojam viskas, nes labai daug už legalizer arba dekriminalizaciją, va to pozicija, tipo seniai, jo, čia daug bonusų. Jo, aš žinau daug tokių balsų, kurie neturi kažkaip niuanso savyje ir tas netgi aktyvistų bendruomenės yra pastebimas. Jo. Čia vat, ačiū užmuš, bet pavyzdžiui, kanapio aktyvizmas kartais labai mano nuomonė šauna į koją šituo atveju, kad jie labai kartais atrodo, kad yra evangelikai to, ką sako, ir tas evangelizmas iš šono atrodo kaip nu, vos nesektinis. Kad jūs tiesiog, tipo, norit rūkyti žolę, nu, įspūdis toks iš šono. Aš kaip ir iš esmės pritariu, nu, žinai, kanapio dekriminalizacijos idėją, aš neturiu nieko prieš, bet vis tiek atrodo, kad... Bet kai tai pušina, atrodo, kad tiesiog, tipo, jie nori rūkyti žolę ir neturėtų problemų. Aš tiesiog esu už tam tikrą savikritiką ir objektyvumą šiuo atveju, tai kartais atrodo, kad žmonės spaudžia gazą per stipriai ir, nu, jeigu man, kaip žmogui, kuris jau pritaria tam judėjimui, atrodo gal too much, tai, nu, bandau įsivaizduoti, kaip tai atrodo žmogui, kuris nėra iš to judėjimo ir žiūri, tai optiškai tai nėra gerai. Ir, bet čia, žinai, amžinai yra aktyvizmo problema, nesvarbu, kokia esi srity. Jeigu tu, tarkim, nežinau, ten esi kažkokiose leftistinėse grupėse, kurie jau... Negali būti. Mega antikapitai. Nu, tai jie tiesiog iš savęs, jie labai karingi, jie už revoliuciją, o ne už mažus pokyčius, pobiški, inkrementalistiniai. Ne, nu, viskas blogai, reikia keisti. Ir aš suprantu tą emociją, ir aš suprantu tą norą iš pamatų, tiesiog viską rigriauti ir iš nuostatyti, bet realybėje, man atrodo, kad politika yra labai nuobodus ir labai nu, lėtas dalykas, demokratinis procesas vyksta kaip ledynas iš esmės. O kokia tavo nuomonė apie tai, kad vat, žolės legalizavimas, tai čia iš tikrųjų kontrolė, priemonė viešai kontroliai. Vat, tipo, ta prasme, viešai kontroliai. Nu, kad nekreiptų žmonės dėmesio į problemas, kad čia rūkytų, kad kai buvo anksčiau alkoholis, dabar jis tiek neveikia, tai legalizuojam žolę, kad žmonės dar labiau nekreiptų dėmesio į problemas, į politikos. Kokias problemas nekreiptų dėmesio? Nu, pavyzdžiui... Nu, korupcija tenai. Jo, vat, ten, tarkim. Politinė situacija. Jo. What he said. O jeigu mes pakeltume minimalią algą, tai čia irgi būtų dėmesio traukimas nuo korupcijos. Ar jeigu pagerintume sveikatos apsaugą, čia irgi dėmesio traukimas. Nu, jeigu mes kažką padarom, kas pagerina žmonių gyvenimo kokybę, ar čia yra kažkoks konspiracy, ar tai yra tiesiog dalykas? O tai gandžios legalizavimas pagerintų gyvenimo kokybę? Yra, man atrodo, žmonių, kurie pasakytų, kad jiem tai pagerintų gyvenimo kokybę, nes pirma, jie galėtų gauti prieimą prie produkto, kuris yra testuotas, validuotas, tikslus pagal aprašą, daro tai, ką turėtų daryti. Nu, kad yra žmonių, kurie su tokia savimedikacija pagerina savo gyvenimo kokybę ir kad jiem Lietuvos kanapės rinka yra iš principo pavojinga, kai kanapė gali būti apipurkšta kažkuo arba sumaišyta, arba auginama belia kokiam sąlygom užteršta sunkiaisiais metalais. Tai geras pavyzdys vėl nueinam į Ameriką, nes yra daug tyrimų padaryta. Iš legalių kanapės produktų labai daug jų yra užteršta sunkiaisiais metalais. Tiesiog, dėl to, kad nėra pakankamai reguliacijos. Taip, dėl to, kad nėra pakankamai reguliacijos, kur yra ta kanapė auginama. Tiesiog auginama belenkur, belenkaip, ir po to jinai bandoma prastumti kaip produkciją. Tai čia irgi geras pavyzdys. Legalizacija nebūtinai yra gerai tiesiog iš savęs. Nes tada produktas yra palaidas. Jis neturi geros kokybės kontrolės. Nu, tai reikia prižiūrėti tuos šiltnamius. Tai reikia, tai, bet tai, o kur tie įstatymai Amerikoje? Nu, ten dar yra laukiniai vakarai legalizacijos. Tai, ten Amerika yra atrodo toks nu, lyderis tipo, šitoj sferoje, bet pasirodo dar grybauja. Nu, tipo. Ne, tai normalu, nes jie pirmi, nu, net kaip pirmi, bet jie... Vieni iš pirmųjų tikrai žengia šitą kryptimą ir normalu, kad kad Amerika tikrai nėra kažkoks labai efektyvus. Jeigu ten tokie laukiniai vakarai, tai čia pas mus, nu,
iki fantazijų sferoje dar. Tai aš sakau, kad legalizacija turėtų būti dalykas, apie kurį yra pakankamai gerai apmastoma, apžvelgima tarptautinė praktika, kad neišsidurtume ant taip pat, kaip atsidūrėm su kiekviena nauja rinka. Ir pažiūrint ir taip į egzistuojančius legalius sektorius pramonės, ane, kurie pardavinėja produktus, kurie sukelia priklausomybę. Matome, kad mums reguliacija irgi dar yra ko pasimokyti. Tai prieš įteisinant naują produktą, kuris gali sukelti priklausomybę, būtų gerai neišsidurti. Nu, žinai, jų atmazai yra tokie, kad juos ir taip žoskai kontroliuoja, tipo ten su tom alko reklamom, PVZ, nu ten... Anksčiau tu važiuodavai į gatvį, tiesiog stovi ten bokalas, ten su tokia puta ir ten varyk pirk, tipo. O dabar jau visio, tu negali apie tai kalbėti. Man tai atrodo normaliu, kad mes neturėtume reklamuot alkoholio. Nu, kaip idėja, ar tikrai alkoholis yra toks produktas, kuriam reikia reklamos? Eik pripisk, buzaibys. Nu, ar tikrai reikia tokių reklamų visuomenė? Čia vėlgi atrodo nuo visuomenės švietimo priklauso, nes yra tokių linkusių, kurie tikrai eis ir pripis, bet aš tai nematau bėdos, tipo penktadienį vakare prie didžiojo penktadienio filmo atsidaryti vieną kaudą. Čia gerai būtų reklama. Aš nematau bėdos, kodėl aš penktadienio vakarą negaliu tiesiog pripisti. Man gerai. O čia yra post-tarbonkė. Viena skarbonkė. Nu gerai, dvi. Tik viena skarbonkė. Viskas bus gerai. Tik viena skarbonkė. Vėlgi, visuomenės švietimas. Nu, tipo, man atrodo... Jo, ir tas medo turi galėti, čia visuomenės švietimo akcija. Ble, bet aš va dabar klausausi ir aš suprantu, kokia, tas mes įsivaizduoju, va tokia diskusija vyksta va dviese kalbantis, o va kai globalių mastų, kai tai veikia organizacijos su savo interesais, su savo atidėliojimais. Tada kalba babkės. Ir dar babkės kalba, lobistai, viskas. Okay, oi, blėt, okay. Na, tai čia galim dabar eit, kad Philip Morris ten visą pasaulį kontroliuoja. Matėt? Jo. Va, čia yra pavyzdys, kodėl mane trigerina Lietuvos regulacija. Nu, jinai Vilniaus oro uostą, Vilniaus oro uoste, kas yra? IQOS Lounge. Užbrandinta rūkymo zona. Taip. Lietuvoj rūkymo reklama yra nelegali. Negali reklamuoti tabako produktų. Bet oro uostas turi IQOS Lounge, kuris yra big tobacco product. Nu, tai čia kaip, nu, galapagai, pavyzdžiui. Nu, čia ten, blows my mind. Jo, ir dar matosi, kad, va, veipinimo produktai, kai nuiniai reivus į festus, visur yra, nu, garinimo, ten tos palapinės ir taip toliau, ir, nu, mane trigerina. Nu, neturėtų šito būti festivaliuose. Nu, nes tai, nu, tai yra realiai jau skatinamas. Tai yra kuriama asociacija, ei, veipas, čia for, hip, jaunimas, kažką, kažką. Galėtų Bankuchinas padaryti kažkokią parodiją apie tai garantu. Dekriminalizacija ir legalizacija. Jo, kai buvo dekrimo kompanija, kai tada va, čia buvo svarstomas įstatymas, tai matėsi, kad visuomenė nesupranta, nes visi kalbėjo tik apie legalizaciją. Mažai kas kalbėjo apie dekrimą. Tai kažkaip visuomenė sakysia, nėra tos distinkcijos, ne? Kad yra tiesiog nebaudimas ir pardavimas. Dekriminalizacija, tai čia, kai tavęs nesusėmė už tai, o legalizacija, kai tu gali legaliai vartoti. Teisingai, tas jo, tiesiog, man atrodo, kad kartais tiesiog būtų geriau optiškai net nevartoti žodžio dekriminalizacija, nes man atrodo, jau tas šulinys diskurso yra užnuodytas iš principo. Ir tiesiog reikėtų šnekėti, tavai hebra, tiesiog nedarom baudžiamosios politikos. Tiesiog panaikinam baudžiaką už medžiagas. Ir man atrodo, žmonės labiau būtų už tą idėją, negu kad kai tu kalbėtum tiesiog apie dekriminalizaciją, nes jam kažkokia reptilinė smegenų dalis iš karto šoka prie kitų politinių asociacijų, kurios nėra būtinai, nu, tikros arba iš tikrųjų surištos su ta mintim. Ir kas yra normaliai idėja politikoje, nu, yra daug tokių užnuodytų žodžių. Fašistas, leftistas, liberalas, kur jau, nu, tokie, tie žodžiai nebeturi prasmės jokio žmonės, jis vartoja ten belenkaip ir vienintelė jų vartojimo dažnai priežastis yra, kad parodyti kitumą kažko. Kad čia ne mano grupė, ne mano kiemas, čia yra atmestina idėja, nes jinai yra kažkokia pati iš savęs. Nu, žiūrėk, pasakant apie darbiškį apie organizaciją, jūs sutarkime, ne? Aš vat ateinu pas jūs, jo, ir sakau, hebra, žiūrėkit, turiu va čia įdomių miltelių, noriu pist. Kas toliau vyksta? Nu, nieko. Let's book an appointment, ateini, pasidarysi testą. Gal atpažinsim, gal ne, bet kažkokios informacijos gausim apie tai, kad ar bent jau, žinai, yra tos kažkokios medžiagos ar ne, ar yra ta klasė medžiagos ar ne, gal priemaišų pavyks nustatyti. Uh-huh. Ir tada ką, nu, vat, šitas įvyksta, jūs, kaip suprantu, nereportinat niekur, ir, bet žmogus gauna atsakymą ir tada jis toliau sprendžia, ką jam daryti su to, ne? Nu, su testu reikia ir konsultuoti žmogų. Uh-huh. Mes, kaip ir esam pratę, kad, nu,
kas gal trečias, ketvirtas žmogus pakeičia savo vartojimo intenciją po konsultacijos. Ir dažniausiai tai yra, kai jis kažką pamatė, ko jis nesitikėjo arba ko jis nenorėjo matyti testo rezultate. Nu, tai yra, kad ta medžiaga arba nu, kažkokia priemaiša, žmogus galvoja, nu gerai, vartosiu šitą, pamatęs testo rezultatą, jis galvoja, nu gerai, gal vartosiu mažiau arba nevartosiu. Tai šiaip kaip žalos mažinimo kažkokia priemonė, jeigu tai veikia 25% of the time, kad pakeistų žmogaus nusistatymą apie savo vartojimo įprotį, mano nuomonė čia yra labai gera statistika, nes aš daugiau tokių priemonių nelabai žinau, kurios veiktų su tokiu, kad ir santykinai mažu, bet tai yra gan didelis efektyvumo lygmuo, jeigu tu pažiūri bendrai į, nežinau, pavyzdžiui, rehabo statistiką, kiek žmonių tai padeda, arba kiek jam pasiseka, arba nu, nežinau, kiek prevencija iš tikrųjų, kad kažkas pašnekės, pakeičia žmonių nuomonę apie tai, ar jie vartos ar nevartos. Tai, man atrodo, čia visai gerai yra statistika. Renginiuose reivuose jūs teikiate šią paslaugą? Ne, mes turime ir savo ofisą Vilniaus gatvėje, nu, į kurį galima tiesiog ateiti susitarus, dažniausiai tai yra po darbo, kad, nu, reasonable hours. O tokių reivuose, kur, nu, yra, nu, dažnas šių medžiagų vartojimas. Nu, tai būna, mes, pavyzdžiui, man atrodo, būsim pakilime. Kaip ten, ar būna taip, kad, a, ok, tai gal nešniosiu šito? Būna, aišku, nes, nu, bet jeigu žmogus pamato dažnai, kad tai yra ne ta medžiaga, dėl kur jis mokėjo pinigus, tai, nu, jie tikrai nenori vartot to, ko nenorėjo vartot to begin with. Mm. Nu, tiesiog jų planas buvo netoks. Gerai, bet va, jūs pasidarote testą ir ką, jūs pedukuojat, ar yra kažkoks tai ten, nu, žmonės, tipo, dažnai, tau iš to nereikia ir ten... Dažnai, kai žmogus kažką pamato, kad tai yra ne tas, kas galvojo, jis klausia, o tai kas čia? Mm-hmm. Bet tada jam reikia papasakoti, apskritai, kas tai yra medžiaga, kaip jinai veikia, kas gali būti, kokie yra rizikos, žinomi rizikos faktoriai, kokie yra unknown unknown rizikos faktoriai, žinai. Nu gerai, aš, pavyzdžiui, pas tave atsinešiu, ne pas tave, į jūsų palapinę atsinešiau Kristės, ten no. Legit Kristė, ką jūs man pasakot? Kas Legit Kristė? Pagal tave? Nežinau. va. Ok, kas yra Legit Kristė? Aš, nu, skaitosi, jeigu taip jau žiūrėti tą visą medžiagų klasę, tai iš tokių mažiau pavojingų kristčių, tai yra MMC-CMC. Viskas, kas jau nėra MMC-CMC, tai jau yra metkatinonas, okay, chloro metkatinonas. Katinoidai, ne? Kažką girdėjau tokį žodį. Katinonai tiesiog. Yeah, katinonai. Tai jeigu viena raidė arba vienas skaičiukas skiriasi, jūs jau tokie, okay, čia kažkas... Ne, jeigu, tiesiog jeigu nėra arba CMC arba MMC ir yra jau kiti naujadarai, tai dažniausiai tie naujadarai yra pavojingesni, nes jie labiau širdį veikia. Jie nėra vien stimuliantai, jau patys iš savęs, jie dar yra veikia per adrenalino sistemą. Ir kai pas tave dar yra padidinta apkrova ant širdies, kai tu šokiai aikšteliai kažkur, tai didesnė tikimybė, kad kažkas bus blogai, arba kad permuš širdį, arba kad perkaisi, arba kad pakils nerimas dėl to, kad tavo kūnas padidėjusi pulsą ir kraujospūdį reaguoja kaip į pavojų. Ir tu tiesiog išsiderinsi, bus panikos priepolis, dar bus blogiau. Nu, tu rizikos faktorių daugia. O tai tu esi matęs tos grinos tikros Kristės formulės Lietuvoje? Ar visada viskas esu, šokia? Nu, esu jo. Yra dar Kristės Lietuvoje. Taip, yra dar Kristės. Bet pagrindė vien šalūškė, ne? Na, tipo, viskas šokia priemaiša. Nu, tipo... Man teko iš viso konferencijoje vieną kartą kalbėti su žmogum, kuris dirba su... tuo čiuvu, kuris išrado katinonus. Čia buvau psichodelinės medicinos konferencijoje Anglijoje. Jūs pažinau, tokia teta, kuri vykdo Olandijoje nu, naują terapijos programą, kuri jinai bando su Kristė daryti nu, terapiją kartu. Okay. Kaip, ir jinai sako, jo, čia nu, yra pagrindo, visa kita. Ir kaip ir gal yra tame logikos, nes šitas CMC, jinai truputį panašesnė yra į MDMA dėl to, kad jinai labiau veikia serotoniną. Ir nu, prie tam tikrų dozių jinai iš tikrųjų sumažina bendravimo barjerą, jinai labiau emociškai atveria. Tai kaip ir logiška, kad tu galėtum duoti su psichoterapija, bet mums ta idėja atrodo komiška, nes Kristė yra toks reivo scenos šlikštus vos ne narkotikas ir turi tokią reputaciją. Bet aš su jie kalbėjau, jinai turi fundingą daryti tuos tyrimus ir jinai gauna Kristę tiesiai iš to čiuvo, kuris nu, išrado Kristę ir paleido į seną. Tai buvo fainas toks momentas, kur vat apčiupiau tą, žinai, kraną, iš kurio atėjo Kristė. Gerai, šaltinį. Okay. Nu tai o dabar pasukim į tą linkmę, kad nu, kas dabar vyksta gatvėse,
nu, kristė su visokiom tom priemaišom, žostkom, viena iš jų yra fentanilis. Fentanilis, kuris yra ten, nu, aš ten žiūrėjau biškį fentanilį. Dar nežinau, ar tas gandas yra patvirtintas. Mūsų dar nepasiekė patvirtinta informacija, kad yra kažkur kristė su fentaniliu. Aš dar netikiu šito gandu. Bet gal pasikeis, nu, gal atsiras. Spekuliacijos. Tikrai kol kas dar taip. Tiesiog skaičiau inside chatų iš tų pačių. Aš tuos pačius matęs inside chatus. Man tai kartais skamba kaip kokso barygos reklama. Tai, ką aš skaitau. Imkit gerą gerą. Pirkit kokso, o ne kristę. Okay. Bet, nu, let's be real. Nu, yra kažkoks gandas, jį reikia verifikuoti, reikia validuoti. Tai testuokit, žiūrėkit, ar yra fentanilio, jeigu yra, sakykit, ir tada viskas paaiškės. Bet tie testai, nu, čia atvykit pas tave pasitestuoti. Nebūtinai tie fentanilio testai, jos nėra taip statinga daryti, tu galės nusipirkti ten, vat, iš Baltic Test, iš Plurality, iš Proteski.eu iš Lenkų. Vienas fentanilio testas kainuoja eurą. Nu. Ai, rimtai. Aišku, ten yra tam tikrų niuansų, kad su stimulantais, jeigu tu darai testą, kai tu praskidi savo mėginį, daugiau negu vienas miligramas mililitrė koncentracijoje, yra tikimybė, kad bus false positive, tai yra klaidingas, teigiamas rezultatas. Tai būtina yra skiesti vieną miligramą 10 mililitrų. Jeigu tu padarysi per daug, tu tiesiog gali matyti fentanilį, kur jo nėra realiai. Kiek yra 10 ml arbatinis šaukštelis? 10 ml. Kamštukas. Vat du kamštukai kolos butelio. Okay. 10 ml, man atrodo, kažkas tokio. Tai kiek kristės tu turi berti? Ne, čia vandens. Ne, čia vandens. O aš jau išsigandau. Turi finansinis nuostolis. Kristės turi berti, žinai, kad gal koks ketvirtadalis degtuko galvutės, kažkas tokio. Okay. Tai no waste, karočia. O apsidraus tikrai gali. Pakartok tos linkus webus, kad Hebra girdėtų. Parašysim dar čia. Proteski.eu, Plurality, Baltic Test, visi man to dabar pardavinė. Testuokite savo draksus tiesiog. Pas mus fentanilis, iš kur jisai tada atkeliauja? Nes ten jasna siunčia Kiniją kaip atpildą už 19 amžių Opium Wars. Ten, karočiai, amerikiečiai kentėkit, globali ekonomika, nu narkašins visą Ameriką. Lietuvoj, iš kur atkeliauja? Kaip tai vyksta? Aš girdėjau, kad kryptis yra iš pietų ir pietričių pusės. Labiau negu kad iš... Baltarusija, karočiai. Nu, šiaip istoriškai Lietuva visada buvo kaip ir gateway į Europą ir Hera ateidavo iš Rusijos arba iš Afganistano. Mm-hmm. Bet mes visada buvom kaip ir tas opening gateway for the opium trade iš rytų į vakarus. Tai pas mus niekad praktiškai opiatai neteidavo iš vakarų, viskas teidavo iš rytinės arba pietrytinės pusės. Skaičiau įdomų komentarą su tais, nu, Channel 5 vėlgi, nu, ten jie dokumentiką atlieka būtent šitą pusę, apie kuriam pas mus epizodas, kad everyone tipo says that, visi visada sako heroin, but from then the early 90s it's never heroin, it's only fentanyl. Tai hera efektyviai nu išnyko, jau jos nebėra, nieks nevyrė opijimo, visi daro ten tą fentanilio tipo tą dalyką. Pas mus Lietuvoj, nu, yra tų, nu, narikų daug, iš esmės, tipo, fentanilio epidemija, jinai čia realus dalykas. Vis tiek pas mus fentanilio epidemija, dar klausimas yra tokia bloga, kokia jinai būdavo anksčiau. Jeigu pažiūri statistiką, nu, labai ryškiai matosi ant statistikos, kai žiūri, kiek žmonių perdozavo nuo opiatų, matosi, kada atėjo fentanilis ir mirtis spaikino. Visose šalyse matosi, kada fentanilis atėjo į rinką, žiūrint į šitą statistiką iš karto, massive spike. Ir vienintas dalykas, kas su to spaiku padėjo susitvarkyti, tai kad atsirado naloksonas. Tai atsirado preparatas, kurį galima duoti žmogui, kuris jau yra perdozavęs ir jis gali jau nebekvepuoti, jau gali būti jau visiškai komoj, bet tu jam supurški arba suleidi ampulę. Ir jis išmuša smegenyse tą opioidą nuo receptoriaus, prie kurio jis veikia, jis išmuša jį, ir tu kaip Jėzus iš numirusiųjų atsikeli, tol kol veikia naloksonas. Okay. Ir tas yra labai gerai, nes leidžia iš karto žmogų, kuris jau yra gal vienas žingsnis nuo mirties, atitolint laikinai, kad jis susilauktų medicinės pagalbos. Bet yra catch, kad naloksonas veikia trumpiau negu fenta. Tai kaip ir nelabai yra tai gerai, nes... Tai grįžta ta molekulė. Jo, nes jinai grįžta ir jeigu tu negausi arba antros dozės arba pildomos pagalbos, tu vėl tiesiog smiksi. Tai jūs savo tam pranešimį įrašot, kad va, analoksoną supurškėt ir daro širdies masažą, kol atvažiuos greitai. Jo, tu vis tiek turi pakviesti, nu, medicinę pagalbą, nes tu negali paimti, supurškį ir paleidi. Nu, taip neveikia. Nebent turi dvi dozės.
Na, bent turi dvi, bet šiaip tai nenuoda belenkiek žmogui. O tai su tuo, kas va dabar vat, vyko, kur nu, nėra, net nėra straipsnių, žiniasklaida apie tai kažkodėl nekalba. Jie neturi ką apie tai pasakyti, tai apie ką jie rašys. Nu, kad turi būti vis tiek kažkoks švietimas, prevencija daroma, kad nu, hebra, kažkoks brūdas keliauja. Bet aigėti, nes čia tada būtų nereikalinga panika. Jo, nes jie neturi apie ką rašyti, iš ko jie jums iš barygų. Bet tie barygos irgi deitos neturi. Tai žurnalistai nelabai rašo apie gandą. Jie rašo apie kažką turi turėti. Nu, tai gerai, kad bent jau tarp tų žmonių ratų, nu, ten tų, nežinau, tų sovčikų, torčikų, kaip ten juos įvardint, kad jie tarpusavėje susirašo. Jo, aš girdėjau, kad jie vos nebaudžia dabar jie. Kažkoks brūdas. Taip, tas yra gerai, nes aš nemačiau tokio sujudėjimo, nu, pogrindžio komunikaciją nuo tada, kai ten visi galvoja, kad visa žolė apipurkšta Lietuvoj ir visi jo testuot žolę. Dabar kažkaip nieks nebetestuoja žolės, tai kažkaip visiems paibat pasidarė. Bet tuo metu tai visi testavo. Bet kažkaip visi, nežinau, atsičiūkino nuo to. Tai, nu, jau kurį laiką nebuvo tokio sujudimo. Bet kol kas dar niekas nereiškia. Bet jeigu mes turėtume normalią narkotikų stebėsimo sistemą, kaip kad Ispanijoje, arba Velse, arba Šveicarijoje, kur galima ateit anonimiškai duoti samplą testingui, arba galima paštų nusiųsti. Žinot, problema iš karto paaiškėtų. Iš karto būtų aišku, ar yra kažkas, ar nėra kažko, ar keičiasi tendencijos, kas naujo Lietuvoje, bet mes neturim, nes nėra tam politinės valios ir nėra babkių, ir todėl mes nežinom ir galim tik spekuliuoti. Kiek dažnai atlikus testą, pas jūsų netą, kiek dažnai yra lievas dragzas? Depends. Yra tiesiog dragsų, kurie labiau varijuoja kokybę ir dragsų, kurie mažiau. Gan retai būna ratas, kuris būna neratas. Kad ir kaip būtų tas mitas, ane, kad ratai kažkas kažką, bet nu, bus daugiausiai turbūt testuoja žmonės ratus ir mažai. Kristė turbūt dažniausiai būna ne tas, nes tų kristčių yra labai daug ir nu, gali daug turėti panašių molekulių, kurios kaip ir veikia taip, kaip sakai, bet jos nėra tas pats. Žinai, kokso labai kokybė stipriai varijuoja nuo mėginio, kuriame beveik to kokso nėra, iki vieną kartą buvo žmogus, kuris testavo. Gal du kartą mačiau gryną mėginį, kur nu, taip kaip, žinai, vadovėlė yra parašyta, taip ir matai spalvas. Bet, nu, vat, pasodo randa kažkas dar tokių mėginių. Tai statistiškai sakyčiau, gal kas penktas mėginys yra, tai jau taip visiškai ne tas, kas buvo pasakyta. Dažnai būna, kad tiesiog net negali konkrečiai pasakyti. Pavyzdžiui, kristę testuoti yra tikrai sunku. Nes pavyzdžiui, aš negaliu atskirti testais MMC nuo CMC, bet galiu atskirti ten bef soltus nuo kitų kristčių. Tai kas yra jau naudinga. Pavyzdžiui, ratai ištestuoti yra labai lengva, dėl to, kad tie spalviniai perėjimai labai ryškus. Jeigu ten nėra MDMA, tai labai, labai akivaizdžiai matosi. Ir tu gali tai patvirtinti nepriklausomai su vos ne ten pusę reagentų, kuriuos tu turi. O yra tokių medžiagų kaip ketaminas, kuris beveik nieko nedažo ir dažo tik tai ten vieną ar dvi vieną ar du reagentus, tai nu, sunkiau iš karto yra dirbti su medžiagom. O grybai juos reikia testuoti ir ar jie testuojami? O, man atrodo, kad jeigu turi tokį mėginį, kur jau tas grybas ten yra taip vizualiai sumaltas, kad jis nebepanašus į grybą, tai jau gal reikėtų patestuoti. Bet tipiškai kažkaip, nežinau, aš liaudęs tokio folkloro, kad atneša grybą, bet ne grybas. O gali pravesti pilną tutorial, kaip iš ten drmushroom.nl atsisiųsti į suvalko paštomatą tą grybų auginimo rinkinį ir nuvažiuot pasiimti ir kad neturėt jokių teisinių pasiekmių. Taip, pareigūnė. Aš šitą iškirti. Ne, aš jau geras atsakymas. Geras. Žiūrėkit, aš pasakysiu, kad yra tam tikri dalykai, kur tiesiog yra sunkiau arba lengviau prigauti pasienyje. Kanapė ir koksas yra nu, tokias medžiagos, kur muitinė labai gerai gūdus yra gaudyti tos siuntinius. Nes ir šunys užuodžia, ir jie aparatūros turi gerai kur testuotų. Žiūrėjau, labai yra sunku nu, techniškai pagauti medžiagas, kurios yra aktyvas prie mažų kiekių. Jas galima tada labai gudriai paslėpti ir užsandarinti ir nesimatys pagal tankį ir kitais dalykais. Tai pavyzdžiui, nu, LSD tikrai yra lengva paslėpti palygint su koksu, ne? Nes jau tiesiog reikia nužvėriškai daugiau. Tai ten į foliją, į benzą, į pakelius, į laikraštį. Jo, kartais ten į plastiką netgi įlydo tą koksą. Nu, ten, kai pasižiūri, ten tos realybės šou, kur oro uostose ten tikrina, tai ten tokių kosminių būdų, ten, žinai, avokadę randa, ja, tipo, nu, crazy. Ja. Tai mano pointas yra, kad medžiagos kontrabandiniškumas yra vienas iš dalykų, kas lemia jos
tiek kainą, tiek paplitimą. Nes, nu, kodėl, pavyzdžiui, nu, N-bomas, kai atėjo, jis kas labai toks paplito. Kai LSD pakaitalas buvo... N-bomas? Jo, 2000-aisiais buvo toks LSD pakaitalas, kuris buvo labai populiarus, jį įdėjo ant kvadratėlių, nes jis buvo žymiai pigesnis gaminti negu LSD, ir jį galėjo įdėti ant bloterių, ant kvadratėlių. Tai tada labai buvo jo bumas, tada atėjo daugiau mirčių ir apsarmino visas tas dealas. Kodėl Kristė yra rinkoje dabar dominuoja palyginti su kitais stimulantais, irgi yra pagrindė dėl to, kad ją gamint yra labai pigų palyginti su MDMA. Tai tu viskas senukose gali nusipirkti, tipo? Ne. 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 Kristai tikrai negali senukose nusipirkti dalykų. Ir tikrai niekam negali senukose nusipirkti dalykų pasigaminti. Nu, nebent tenais... Visų dalykų, ne, no way. No chance. Reikai kurių, kur ten būtų laboratoriniai kažkokie. Jo, nu, tiesiog no chance, kad tu senukose viską rastum. Gerai, o tai jeigu Amerikoje karteliai tai kontroliuoja, tai kas pas mus kontroliuoja tų ribotų medžiagų gavimą? Ne, tai pala, grįžtant prie to, kad Kristė gaminti yra pigiau, bet jinai vis tiek konkuruoja su kitais stimulantais. Tai užkelia maržą, kad būtų panaši kaina. Bet todėl visi pardavinėja Kristę, nes it's profitable. Nu, tai labiausiai tipo tas, nu, most designer drug yra koksas, tada yra gaidys, tada Kristė. Most designer drug yra koksas? Statistinio paprasto čuvako, kuris, nu, aš nebandęs tų visų dalykų, sakykim, taip. Tiesiog, man draugelis, kuris yra ten galimai galbūt RPG žaidime, Lineage, aktyvus Kristės vartotojas. In Minecraft, jo. Jo, jisai sakė, kad, vat, nu, kad Kristė yra, karat, čia dišovas koksas. Nes tu kaip priniuchini kokso, tu kitą dieną neskauda galvos, o nu Kristės būna atchodai. Tai tam, kad nebūtų to atchodo... O nuo kokso atchodo nebūna. Nu, tipo, ne nu, kaip pasaulyje tas čiuvas gyvena. Aš esu matęs, kaip Hebra bindžina ant kokso visą dieną, tai jam kitą dieną būna tikrai ne piragai. Nu, jeigu bindžint gal. O Kristė jeigu... irgi, ką galvoja, žmonės padaro vieną liniją ir tipo, ačiū visų gero. Šiandien čia irgi bindžina, nes reivas. Nu, reikia tai, va, kaip aš ir sakau, nu, kodėl tu negali atsidaryti vienos karbonkės salaus? Taip ir vienos kokso daroškės galbūt užtenka, seniai. Nu, tipo, kam ten į tą tūliką trečios, ketvirtos eit? Nu, tipo... O kam iš dėl to, kad žmonės nori toliau tūsint. Nu, ir negali iš savęs išspausti. Va čia yra liūdna, nahui. Nu, tipo, kažkaip tą hormoną reikia natūraliai išmokti gaminti, man atrodo. Nu, tipo, čia reikia prieiti prišvados, kad nešniokit, karačiai. Čia yra kitas pabrėžimas, kad, pavyzdžiui, tarkim, su MDMA yra ta metodologija, ne, kad yra MDMA ten Tuesdays ir būna grūzas ten savaitę. Šiaip, kai daromi tyrimai su MDMA klinikoje, ne, kai su žmonėmis yra bandoma ten for clinical trials ir MDMA tą terapiją. Šiaip tai jokių atchodų žmonėm nėra nuo vienos dozės. Visi next day, trečią dieną jaučiasi ok, nėra jame jokių depresūchų, šiaip jums jaučiasi geriau. Tai kartais yra... Čia psichologinis momentas. Tiesiog. Ne, kartais tiesiog žmonių, ne tai, kad pati medžiaga iš savęs tą turi, mes kartais projektuojam, nes tiesiog žmonės ją taip vartoja. Bet realiai labiau yra, kaip tu ją vartoji ir padariniai to vartojimo labiau jos susijuosi su vartojimo būdu, ne su pačia medžiaga. Tai jeigu tu nemiegi, negeri vandens, pavyzdžiui, nu, MDMA, kaip ir ale veikia serotonino kiekis smegenyse. Tai kada serotinas atsistatinė, kada tu miegi. Jeigu tu nemiegi, tai dar labai pablogina tą visą dalyką. Ir žmonės vartoja ne kartą, kelis kartus redausina. Jie šoka, šokdami pakelia kūno temperatūrą, padidėjusi kūno temperatūrą, siejamas su teoriškai padidėjusiu neurotoksiškumu. Nu, tai tie žalos visi faktoriai viens ant kito lipa ir galų gale žmogus po to jau savaitę jaučiasi blogai, žinai. Dar dalykas, kad gal žmogus tiesiog šnioja tą emkę, žinai, visą vakarą ir tiesiog, nu, jam ištinsta visas sinusas ir po to jis kaip ir turi sinusitą savaitę ir jam dėl to blogai. Nu, tų problemų gali būti labai daug, bet, nu, man atrodo, žmonės nelabai supranta tą visą medicininė, biocheminė pusė, kaip medžiagos veikia jų smegenis ir iš kur ateina iš tikrųjų padaryti. Honestly, aš manau 9%, jeigu ne 9,5% aplaina. Nu, mano praktikoje žmonės nežino net, kas yra Kristė. Jeigu paklaustum, kas yra Kristė, nes negali to atsakyti. Nežino, kas tai yra per medžiagą, nežino žodžio katinonas, tai ką jau kalbėti apie kažkokį veikimo mechanizmą. Ar, na, žino, ar kokį vaibą duoda ir tiek užtenka dažniausiai. Jo, yra kažkokia mitologija ir gatvės žinios, bet, nu, žmonės neskaito. Nėra to tokio impulso pasidomėti, kas yra Kristė. Ir jokinga, kad kartais iš institucinio atstovų irgi sulaukiu klausimo, tai kas ta Kristė? Galvoju, nu, blemba, jūs tai jau turėtumėt žinoti, jūs tyrėjai, žinai, jau kaip ir okurd. Tau būdint renginiuose, reivuose, tuose pačiuose,
Tai, nu, ten visi tie, va, draksai, kur mes paminėjom, Kristi, LSD, MDMA, ten gaidys, nežinau, vartoja, nevartoja jį, ar čia jau visio Kristi jį pakeitė. Vartoja žmonės, bet, nu, Kristės tikrai yra padaugėję. Man atrodo, Kristės salesai dabar tikrai didesni už amfetamino pagal tai, ką man aplinkoje tenka matyti. Atrodo, Kristė tiesiog visur yra, visi vartoja Kristė. Jo, legit, taip ir atrodo. Taip ir atrodo, jo. Dėl kokso, aš manau, kad labai skiriasi demografika, nes žmonės, kurie turi pinigų, jie turbūt vis tiek vartos koksą. Ir kartais biškiai Kristės, o tie, kurie neturi pinigų, jie vartos Kristė. Tai pridant prie to, kad socioekonominiai faktoriai irgi prisėda prie vartojimo įpročių. Kiek tu turi pinigų, priklausys, ką tu gali įpirkti ir ko negali įpirkti. Ir pavyzdžiui, dėl to Smailas buvo toks dalinai populiarus ir moksleivių tarpė, nes jis buvo žiauriai pigus. Tu galėdavai už 5 centų gauti kažkiek tai buteliuko ten nupilimo. Kur 8 dūmai ir jau tave daužo. Jo, tai nu, o iš kur tie moksleiviai ten pinigų turės? Nu, darbo tai neturi. Bet tai kažkokias kapeikas tai turi. Absurdas. Tai vat išvada, jeigu nenori vartoti jokių draksų ir negali natūraliai organiškai pasigaminti jokio to hajaus, kas ten, serotoninas, laimės, ne? Ir alko neveža, tai niuhink eterį. Ai. Žinok, nu? Čia tai yra worst fucking take. Koks... Na, kad ir Europoje buvo eterio epidemija. Ypač Airijoje buvo labai didelė, kur ten jau visi kaimai sėdėjo ant eterio. Bet tai klubuose ir... čia, renginiuose? Ne, aš tau sakau, kad visa Europa niuhino tiek eterio, kad ten buvo nacionalinės kampanijos uždraust. Tu pasiskaityk apie šitą. Kada? Kad eterio epidemija, tipo industriniai Europoje. Ai, okay. Okay. Kai buvo industrializacijos pradžia. Tai net ir Thompsonas rašė Fear and Loathing in Las Vegas'e, kad jis ten turėjo tą visą kraitį narkotikų ir sako, ten žinai, aš turiu to ar no, ar no, ir dar eterių yra. Ir tiesą pasakius, mane gazdina tik tai eteris iš tų dalykų, nes nėra nieko blogiau negu žmogus, pažeidžiamas žmogus, kaip vaikas ten pragarmėse eterio binžo. Tai su eteriu neprasidėkit čia. Bet tai yra fotkės iš ten reivo grupių, ten, kur ten stovi mergina, ten ir tą buteliuką traukia. Bet eterį, ten popierius gal niukina. Tai eteris ir popieris čia skirtingi, iš esmės. Eteris labai blogai. Eteris labai blogai. O ką eteris daro ir kodėl jis labai blogai, kad daro popierį? Aš žinau, eteris veikia labai panašiai kaip alkoholis. Žmonės galėjo ir jį gerti, nes jis labai lakus. Gerti. Jį ir gerdavo, tiesiog jį lašindavo ir gerdavo, ir nuservetėlę sudrikindavo ir vartodavo. Nes jis labai lakus ir greido tiesiog kvėpuoti. Nu, inhaliuoja, tipo, filmsus. Taip. Jo. Bet jis labai priklausomybę skatina ir inhaliantai šiaip yra vieni iš labiausiai žalingų medžiagų, kurias tu gali naudoti, nes tu labai riboji alkoholį, trapui, labai riboji degonies kiekį, kuris patenka į smegenis per inhaliaciją. Tai pažaidos... O niuchinimas irgi inhaliacijos skaitosi? Niuchinimas irgi inhaliacijos? Niuchinimas taip skaitosi kaip inhaliacijos. Okay. Moksliškai sakai. Nusileido saulė, pažiūrėk į tą rožinį dangų. Rožinį dangų, rožinį dangų. Man bandė parduoti benzapiuklą po tiltų bomžas, kuris buvo ryškiai high. Už ir jis babkes... išsitraukė iš dėžės tą benzapiuklą, sako 20 bucks, man. Aš 20 bucks, bro. It doesn't work, Please, bro, but 20 bucks, you got it. Jo, yeah, ten buvo toks surreal moment. Tokių gerų turiu vinječių, kur sėdi sotelį, kažką laukia autiko, sėdi prie manęs čiūvas, tiesiog nusėma maikę, nusimauna kelnes ir nueina, blėt, kaip zombis. Žiūri, the fuck. Bet čia norma, tipo, sen. Aš turėjau experience, kur aš gyvenau gatvėj. Tipo, yeah. Like, I was a part of homeless community Zai, for a couple of weeks. bet tvarkingai, ten, tai genetiniai tvarkingai, aš tiesiog mėgojau. Ne šelterį, rodai normalią vietą. Tai aš laukia, iš pradžių mėgojau, paskui atsirado vietą šelterį ir paskui aš jau mėgojau šelterį kažkiek. Kol man viena gera moteris, kur ten darė man medical testą COVID-o, nedavė man telefono, sako, va, imk, turėsi telefoną ir tada... Aš ten suradu, man buvo įkyšę, kai aš iš reanimacijos išėjau ten daktarai numerį, tipo my emergency contact. Yeah, yeah. Tai aš turėjau tą numerį visą laiką su savim, bet pamiršau net, kad aš turėjau. Ir tada paskambinau tai draugiai ir jis, visi tavęs ieškojo, tu dar kas ten, nu tai va. Tai. Ir paskui dar kartą buvau on the street for like 6 days, 6 dienas.
But it was, I mean, I kind of had some fun. kas tau buvo tas breakthrough momentas, kur pagaliau leido vat atitrūkt nuo viso? Breakthrough momentas, kas leido atitrūkti nuo vartojimo? Tai artimųjų rūpestis gal ar kas? Ne, čia kaip tik aš manau, šitas privertė slėptis. Žinai, tas artimųjų rūpestis, tas... Priverčia slėptis, sakyčiau, ne? Iš esmės, tai tas rūpestis, aš taip pasakysiu, ne, artimųjų, tai jisai dar padaro blogiau visus dalykus, nes tu toks, tipo, ai, žinau, kad turiu saugum, apsaugo, tas saugos pagalvėlę, tą safety pillow, žinai, kad, tipo, blemba, jeigu kažkas atsitiks, aš turiu kas mane paglostis, va, nuvažiuosiu atgarą Lietuvą, žinai, bet aš jau įdėjau kitokį lygį, kad jau manęs jau nieks nebenorėjo glostyti. Va, Max sako į reabilituchą ir po kažkiek laiko, tu ten, žinai, laikysis, gal su tavim pradėsime draugauti, kai kurie šeimos nariai iki šiol su manimi. Čia tiesa, kad Amerikoje ten rehabų, ten recidivizmas yra, kad gal tik 2% ar 3% iš vieno ten iš vienos laidos ten praeina, visi kiti vėl sėda. Kiek girdėjau, taip ir tai yra didelis biznis, iš esmės, yep. Tiesiog... Subscription service. Ten, tiesiog, nu jo, ten, tiesiog čia yra rich kidų toks. Tai čia turėjo mini, kad nedagydo, ale, kad tu sugrįžtum? Ten yra PR whitewashingas, sėdė ant rankų, tada sakai, hotelius. Aš einu į rehabą, ir tada aš švarus, nes aš išėjau į rehabą. Čia yra hotelius toksai, iš esmės, taip. Nu, tipo, ko daugiau šaibų turi susimokėti už tą rehabą, tai tiesiog geresnės... Aišku, ten kai kur yra, ten Šveicarijoje, pavyzdžiui, mačiau, yra rehabas, kur tau ten mašinos už milijonų, žinai, stovi, kur ten tikrina tavo viską, žinai, nu, kur tikrai tave prižiūri daktarai, bet, nu, tai kainuoja ten... Kainuoja, nežinau, 100 000 į dieną. Gal. Bet čia, again, European healthcare system versus American healthcare system. Jo, nebuvau rehabė Amerikoje, neturėjau tokios galimybės. Tai buvo psichuškai buvai. Net neįžiūrėjau, psichuškai tai. Psichuškai turėjau privilegiją. Privilegiją psichuškai turėjau apsilaikyti. Tai tu klausi Atikino šito klausimo. Tu epizodus su jo nematei turbūt. Aš pamačiau iškarpas. Pažiūrėk, šiaip rekomenduoju, bet kontekstas, nežinau, čia... Dalinai atsakant tavo klausimą, kad nu, tave užtruko gerus porą kartų, kad ta realizacija ateitų. Tipo, tu būnant rehabę Lietuvoj, radai Xanaxo. Taip, ir jį pavartoju iš esmės, nes aš buvau įsitikinęs jau po 3,5 mėnesių švaros, aš buvau įsitikinęs, kad viskas, man jau, aš jau pasiruošęs eiti į platųjį pasaulį, žinai, man nieks nebegrėsė, bet va, tik aš radau medžiagos, kuriai turėjau daug meilės, kartu, savas kaip dviratis. Čia šiaip labai įdomus yra terminas. Medžiagai, kurie aš turėjau daug meilės. Bet šiaip dažnai žmonės su priklausomybė būtent įvardina, kad tas santykis yra jis toks... Nu, yra tame šilumos ir kažkokia draugystė ir personifikacija pačios medžiagos. Kad tai yra santykis, kurį tu... Zaza, žolytė. Nu, Zaza, tai čia man... Šiaip greidžina mane tas terminas. Neseniai, kaip tik mokyklas skaičiau paskaitą apie žalos mažinimą ir atėjo moksleivis, sako, ar žinot, kas yra Zaza? Ir aš tais, oh. Ir tu toks, bra. Ar žinot? tai apie tą meilę ir šilumą ir taip toliau, tai... Iš esmės, jo, tame yra tiesiog tau, kodėl žmonės eina vartoti, nes jiem kažko trūksta arba jiem netinka jų realybė, viskas. Taip. Nu, netinka realybė, kažkas toje realybėje užknisa, su kažko sunkiai susidoroti, vat man blaivybė, jau beveik 1,5 metų blaivas, ne? Blemba, žinok, vat būna situacijoje, ne, kur nesu susidūręs blaivas su tom situacijom ir man po šią dieną, man vat, aš toks, blemba, gerai būtų tas pasąmonė, ane? Aš žinau, aš neįsiu nieko gyvų vartoti, nes aš žinau, kad aš mirsiu. Kad aš apsipazorinsiu, supranti, kad, nu, žodžiu, aš mirsiu. Aš mirsiu nuo to, kad man bus, ir dar man bus viduje hrinovai, kai aš mirsiu, žinai. Nes aš mačiau žmonės, kurie yra blaivus, žino, ką priklausomybė su jais daro, eina pavartoja ir aš mačiau jų akis ir kaip jie jaučiasi po to pavartojimo. Jie tokie, blemba, aš žinojau, kas bus. Aš žino, ir dabar va visą tą blaivybę, dabar jam yra sunku nueiti kitiem žmonėm pasakyti, kad va, viskas, aš atkritau. Čia yra sociumai irgi tas dalykas, kuris spaudžia, iš tikrųjų, žmonės irgi, va tas, irgi, žinai, jeigu neiškomunikuoti tam tikrų jausmų, kodėl yra tam tikros grupės, ne, aš nevardinsiu, bet yra tam tikros grupės, kur žmonės tiesiog eina ir dalinasi iš gyvenimais ir jausmais. Tiesiog sociume nėra priimtini tam tikri dalykai. Tiesiog, vat, nušluojami, žinai, po kaip sakant, po baldai, žinai, va, po sofką nušluoja, žinai, visas problemas, taip toliau.
Sakau, bėga nuo realybės, bėga nuo problemų, nenori su jais dylinti, uždaro akis ir medžiagos tai daro, padeda daryti geriausiai. Man asmeniškai, tokia mano patirtis. Žinai. Taip, ir čia kind of reklama, kodėl destigmatizacija yra svarbu, kad žmonės galėtų dalintis tom istorijom ir galėtų apie tai kalbėti. Nes nu, šiuo metu realiai vieninteliai kontekstai, tai yra nu, support groups ir anonymous vartotojų grupės, kurios, nu, aš nesu labai didelis palaikytojas Minnesotos programų, nes man ta programa yra truputį outdated ir ne evidence-based. Bet vis tiek, nu, yra žmonėm, kuriem padeda ir duoda sponsorių. Nu, Minnesotos programa yra paremta 12-step, ta Alcoholics Anonymous programa. Bet jinai kaip ir yra paremta tuo, kad tu atiduoti savo agency, tu atiduodi visą savo galę, kad aš totally out of my control ir turi priimti dievą. Kalbant apie vartotojų grupės, dauguma vartotojų yra iš marginalizuotų grupių, iš LGBT grupių ir taip toliau, ir taip toliau. Jiem tokios panetkės nelabai sueitų, bet kokiam ateistui nelabai sueitų, bet ten yra toks frameworkas. Ir it doesn't have to be like that. Tau nereikia to turėti, aišku, jiem tai atrodo, kad reikia. Bet, nu, yra ir kitų būdų, kaip galima padaryti tas grupės labiau nu, inclusive ir labiau atviras žmonėm, kurie yra iš kitokių sluoksnių. Bet nu, pas mus yra tik tai Minnesotos programą, jeigu pažiūrėsi apie rehabą. Viskas bet jinai yra nationwide in America taikoma. Ta tai prasme. Čia ir pas mus, kaip suprantu. Taip, pas mus irgi yra pagrindinis dalykas Minnesotos programa. Bet jeigu tu pažiūri, koks yra jos efikas ir reitas, nu, tai... Minnesotos programa, aš galiu iš savo patirties, ne, aš nesu buvęs Minnesotos programoje, aš esu praėjęs pilną Daytopo paremtos sistemos reabilitacinį kursą virš 12 mėnesių, kuris trūksta nuo 12 iki 14 mėnesių reabilitaciniam centre Molėtuose, nugalėtojų akademijoje. O ten aš kiek girdėjęs esu žmonių, kurie jau ten papuola po Minnesotos, sako, man nepadėjo, dėl ko, nes iš esmės, tave dar nepaleidžia visos tos medžiagos per tą mėnesį, netgi kol tu ten būni. Pas tas smegenis neatsigavosios, o tau jau, tu jau 7-8 žingsnį pagal tą 12 žingsnių programą. Žinai, iš esmės, nu, tu net neatsigavęs, tau atchodai, tau lomkės, nu, žiūrint ant kokių medžiagų, kas, žinai, sėdėjo, kam kokia simptomatika, žinai, ir taip toliau. Arba kuo daugiau medžiagų, to blogesnė simptomatika ir kuo didesnį kiekį iš esmės buvo. Tai, pavyzdžiui, aš prisimenu savo pirmą mėnesį reabilitacijoje, nu, tai čia aš iš vis nesigaudžiau, aš man sunku būdavo iš... Tave nuogą rasdavo, tipo... Čia buvo mano pirmas bandymas gydytis, kai 6 dienos aš tik išbuvau reabilitacijoje, kai aš pabėgau iš ten žodžių, kai man reikėjo telefono, Instagramo, aš įsivaizdavau, kad ten pasaulyje labai turiu daug reikalų ir aš esu visiem labai reikalingas. Karūna, puikybė, sakau, netgi gatvėje gyvenamas, vat man atrodė, kad aš visiek esu geriausias. Toj viskas bus gerai. Jo, čia tik laikiniai nepatogumai. Pirmas mėnuo, kai aš jau supratau, kad man batai, po ten, žinai, 8-9 vardaus su tokiu geru, žinai, tai tada jau aš žinojau, kad tai yra mano vienintelis kelias ir aš jau buvau nusiteikęs, va, reikia pradėti, reikia baigti, nes kitokio kelio tiesiog nėra. Ir sakau, pirmos dvi savaitės, pas manęs buvo tada sistemoj fentanilius pagrindė, ką aš vartojau, ir ksanaksas, bet ne kasdien turėjau tą ksanaksą, kas antrą dieną, tai buvo žymiai mažesnės dozės, nei tada, kai pirmą kartą patiko, nes ten buvo ir heroinas, kokainas, ksanaksas, crystal methas ir taip toliau. Abecėlė, žodžiu, visa ten pradedi, pradedi nuo to, tam, kad užmygti paskui. Nu, žodžiu, aš nenoriu čia mokinti žmonių, kaip jiem, žinai, atkadnekus, kaip sakant, tolimesniam laiku atididinėti, kad paskui kaip man būtų. Bet žiūrėk, tu esi toks žmogus, kur atrodo, vat, tokia periodinė elementų lentelė vaikščiantį. Daug sudėti. Kokias, manai, tau vat, buvo ilgalaikės pasiekmes, vat, sveikatai, mąstymui, ar jauti kažkokių dalykų, kas pasikeitė tavo protę kūne nuo to, kad vat, tiek suvartoja ir tiek praėjo? Aš galiu pasakyti fiziškai, dabar išvardinti tam tikrus dalykus. Atsirado tam tikri skausmai, pavyzdžiui, turiu skausmą menties, prie menties ir dabar bandau gydyti šitą reikalą. Einu pas kineziterapeutus ir taip toliau. Tiesiog aš tiek vartojau opiatų, opiatai ir nuskausminumiai arba nuskausminumui. Tu realiai nejautėjai skausmo. Tai. Aš nejaučiau skausmo daug metų. Tai realiai aš net nežinau, kiek net nežinai, laiko kūnas aš turiu signalizuoja. Traumą, kurią tiesiog aš nejaučiau to skausmo. Ir kaip tik aš atvažiavau į reabilitaciją, aš pradėjau jausti
nu, tokį žiaurų skausmą iš esmės. Man būna taip sutraukia, ten, kad nu, man reikia gultis. Net atsisėsti, atsigulti. Tai yra tam tikrai dalykai. Tikriausiai centrinė nervų sistema be meditacinių kažkokių praktikų, kasdieninio ritualo, aplamai. Ir, žinai, jeigu turėčiau vartojimą, tai manau, kad nu, būtų prasti reikalai, bet aš suprantu, kad anksčiau aš būdavau ramesnis. Tikrai ramesnis, dabar aš save stabdau, kad nesureaguoti, kad kažkam snukį neduoti, žinai, jeigu žmogus peržengia tam tikrą ribą, žinai, ir pagalvoja, o kam tau to reikia ir kokios bus pasiekmės, žinai, bet centrinė nervų sistema, jinai atsigauna, bet aš jaučiu, kad yra tam tikros pasiekmes. Galimai, aš negaliu pasakyti, kaip būtų, jeigu aš nevartočiau, iš esmės. Žinai. Nes vis tiek yra natūralus susidėvėjimas, kaip kiekvieno daikto. Čia subjektyvų visiškai, taip, kaip tu pats jauči. Žinai, bet pats galiu pasakyti, kad vat, fiziškam lygmeny tikrai yra tam tikrai dalykai ir aišku, ta priklausomybė mano, jinai daužo per prisiminimus. Man, vat, aš žiūriu tam tikrus filmukus, klausau tam tikros muzikos ir, žinok, vis užplūsta tai, tam tikri prisiminimai. Ačiū su to žmogum vartojam tam tikras medžiagas, to įtapu ir tai buvo taip faina, atrodo, kad tai buvo taip faina ir nori, nenori, tai veda link tam tikrų minčių ir tai artina tave prie vartojimo, prie atkryčio. Ne? Tai aš iš karto kažkaip pagaunu save, stengiuosi save pagauti ir nukreipti mintis kitur ir, kaip sakant... Nu, neveltai žmonės, kurie bando mes vartoti, tiesiog pakeičia savo aplinką, išvažiuoja į kitą miestą gyventi ir taip toliau, nes, nu, trigerių pilna aplinko, jeigu tavo, nu va, būtent. Tai tu sakei, kad vis, nu, prigauni, vat, nu, ant tos minties, kad, ble, čia, tipo, galbūt visai, tipo, vat, kažką tai anatai, ir tada taip, nu, stabdai save. Net šiandien, literaliai, prieš porą valandų tu kėlė istoriją, kad va, išėjau į lauką, jau geriau jaučiuosi. Tipo, vat, nu, tokie dalykai. Tai ar, vat, Linai, jūs, vat, tas, vat, kalbėjimasis, visuomenės švietimas, jūsų veikla, nu, misija, ką jūs vykdot, nu, ar tu darai, kad, vat, keist aplinką, sportuot, kalbėti su žmonėmis, nu, įeina čia į jūsų, vat, viziją, ta, vat, sakykim, misiją. Nu, jo, vat, čia, vat, sėdžiu kalbu, tai kaip ir įeina, žinai. Ne, žiūrėk, yra toks dalykas, kad visi mes, kurie yra vartoję medžiagų ir jie buvę reivo kultūrui, jie mato, kad yra blogai. Ir at some point tu vis tiek, nu, išeini iš tos kultūros, ane, tu mažiau būni. Jo, jeigu viskas gerai, išeini iš tos kultūros. Ir vis tiek jau tik, kad, nu, blemba, aš dabar turiu daugiau patirties, daugiau proto, aš galiu pasidalinti kažkuo su žmonėm. Nu, ir mano backgroundas, kad aš esu biochemiją baigęs, aš turiu truputį, man gal lengviau yra kalbėti apie psichoaktyvės medžiagas, aš turiu kažkokį išsilavinimą. Tai jau tik kažkokia skola, kad, nu, gerai, žinai, atiduosi tą skolą bendruomenėje ir bandysi padaryti, kad būtų geriau. Nes kaip pažiūri, o kas jeigu ne aš, nu, tai yra skilė, nu, gerai, tarkim, jiems laivo nebėra ir tiesiog, nu, iš karto yra didelė skilė sistemoje, kad nebėra kažkokios dedicated organizacijos jaunimui NVO, kuri dirbtų su šitą temą. Ir nu, žmonių rasti yra tikrai sunku, tai kiekvienas žmogus, kuris dirba, yra jau iš esmės nepakeičiamas. Dėl to, kad nu, sunku yra žmonių, kurie ateitų iš tos scenos, kur dirbtų su psichoaktyviam medžiagom, kurie vartotų psichoaktyvias medžiagas, arba yra vartoja psichoaktyvias medžiagas, ir norėtų su to dirbti. Ir žinai, tu eini į reivą, bet tu nevartoji. Ir tu netūsini, bet tu vis tiek turi eiti į reivą. Ir tai, nu, sunku, nes žmonės žiniasi nori eiti į reivą tam, kad tūsintų, ne tam, kad dirbti reivę. O žmonės, kurie netūsina reivę, nenorėjai dirbti, nes jiems ten weird yra ir ta aplinka yra visiškai keista. Plius, jeigu turėjai priklausomybę, jo, tai tau yra pavojinga. Tai, aš esu tai, fotkinęs reivas, aš ten blaivas sukosiu, aš už vairą. Šiaip negalima, nežinau, kodėl taip dar reikia. Aš neendorsinu, tipo, šito... Renginiui. Narko komodifikacija, kai žinai kažkokį lavoną ant tūliko nufotkinti. Ne, aš fotkinau tą prasme merginas pirmose eilėse pusnogės šokančias. Labai gerai, ar tu savo padėjai, ką tik aš dabar... Čia, what happens in Vegas, stays in Vegas at some point.
Ok, tokia tema dar buvo, pasaulyne klausimas, Atkinas irgi apie tai paminėjo, grįžta prisiminimai, va mes sėdim su draugeliu Torčinam ir atrodo, kaip tada buvo Zaibys. No. Pas mus prieš tai buvo irgi Benas apsilankęs Lastauskas pasakojo, vat, kad Torčikų rateliai, vat, tie, vat, kur vat, yra Hebra, sėdi būtoj, karočia, trepchatai, jie ten 7, 9, 14, blėt, karočia, vat, mobo ekrančikas, karočia, viskas pabarstyta, važiuojam, seniai čia mūsų lifestyle'as. Taip vyksta 7 metus ir vyks dar N metų, nahui. Kaip, blėt, nu, į tai nepakliūt, kaip iš šito išlipti, kaip mokėt pasakyti tą ne. Aš tu pasakysiu tiesiai šviesiai, siūst visus nahui, su ko tu vartoji. Pašol nahui, trini numerius, keiti numerius, važiuoji kitur, jeigu gali važiuoti, keiti aplinką ir jokių kompromisų negali būti. Aš tu taip pasakysiu, aš išėjau iš reabilituko, susitikau su draugeliu, su kurio vartojau, bet mes su jo, nu, daug reikalų esam kartu padarę. Ir šaibų privirinę, ir aš, blėt, nu, bratka mano, žinai, aš jį myliu, bet, blėt, jisai vartoja, jisai, nu, dabar... O tu jau clean. Jo, o, bet jisai, žinai, jisai dabar, tipo, aš tik dūmus rūkau, žinai, bet vis tiek, blėt, tas mane gali nužudyti, kad jisai rūko dūmus, o aš aplinky. Tai aš supratau labai greitai per tą vieną dieną, kad, karočia, atsieniukai, I love you, bro, but... I'll keep my distance from you. Taip, aš prie tavęs negaliu būti. Kol aš bent jau kol nesustiprėsiu ir aplamai. Aš dabar su laiku pamačiau, kad mūsų interesai ir gyvenimo požiūrį koordinaliai yra skirtingi. Jis vis dar ant savo senų plano uždirbti milijonus, supranti, ir taip pat bando juos uždirbti, nekeisdamas nei mąstymo, nei elgesio modelio, taip pat viską, žinai. Aš visai kitaip pasaulyje mastau ir matau, žinai, ir aš nesakau, kad aš esu geresnis ar blogesnis kažkom. Tiesiog aš matau, prie ko gali privesti senos draugystės. Ir aš turėjau pasakyti ne, atsiriboti griežtai. Linai, ar iš tikrųjų reikia va taip maksimaliai atsiriboti? Ar čia... Aš seniai dabar čia... gal sumažinam, o gal ateik čia, nu ką aš, čia kalbėjai? Aš esu linkęs pritarti šiuo atveju, bet aš noriu dar pabrėžti, kodėl tai yra taip sunku padaryti. O to, kad pirmas dalykas, net ir nesvarbu, kokia tu turi psichologinę problemą, ar tai yra depresija, ar tai yra nerimas, kažką. Tavo social support grupė yra vienas iš esminių faktorių, kas lemia tavo recovery. Jeigu tu neturi social support grupės, terapija žymiai mažiau tikimybė, kad tau padės, nes tu vis tiek kasdieniniam savo būvyje neturi palaikymo iš aplinkos. Ir jeigu tu jau turi kažkokią social support grupę, su kuria bendrauja yra tavo draugai kažką, but if they're part of the problem, tau reikia apsiimti kažkokią savižalą tam, kad save paimti ir išpjauti iš savo socialinio rato, tam, kad tau ateity būtų geriau, bet tai yra, nu, tu supranti racionaliai, kad ateityje bus geriau, jeigu aš pašalinsiu trigerį, bet tai yra vis tiek savižala, aš turiu savo draugus, savo bratkas paimti, išplėšti savo gyvenimo, tą ryšį nutraukti ir tai yra sunku. Bet tu gali paskui grįžti prie tų žmonių, jeigu jie nebevartoja? Gal ir gali, bet, nu, turi suprasti, kad tu turi problemą ir tu turi savo ribas. Ir jeigu yra žmonės, kurie negerbia tavo ribų, tu turi jas įtvirtinti. Bet tai yra super sunku žmogui, kuris turi priklausomybę, kuris yra jaunas žmogus ir dar neturi įgūdžių savo ribas tvirtai laikyti ir pareikšti žmonėm. Plius, yra toks dalykas, aš tave tiesiog papildysiu iš asmeninio tokio vat, patyrimo, ką aš ką tik, apie ką tik kalbėjau, kad vat, su to draugu susitikau ir... Mes pradedam kalbėti apie vartojimo. Blemba prisiminė tada, karočia, tas, ten. Ir aš suprantu, kad jo prisimenu ir sėdžiu, blėt, bairis, karočia, jau sėdėm, ha, blėt. O tai ką? Ir vo tas, o tai ką? Nu tai ką, belenka, ha, davai važiuojam, žinai. Vo tik to ir trūksta. Supranti, kad žmogus nesupranta, kad tau bus batai, nes jisai dar kažkiek, dar kol kas susikontroliuoji, žinai, arba gal jo problema nėra tiek didelė. Pas manis didelės problemos, aš negaliu vartoti. Viso, amba, žinai. Tai va, dėl to tas ir yra, kad va tie prisiminimai, kad a, prisiminiai, kai buvo gerai, karočia, va per tą nueiti į tą vartojimą, pas tavęs tu net nepastebėsi, kaip galvoji, ten, žinai, ta mintis, kad gal vieną kartą pavartosiu ir bus nieko. Vat tas yra pavojingiausia šito, vat man atrodo, ne, kaip ir aš mačiau per daug labai examples, ne, per daug labai pavyzdžių, kad tas ir yra pavojingiausia, kad žmogus galvoja, kad, va, žinai, iš esmės, va, vieno karto per daug tūkstančių neužteks niekada, žinai, kai tai yra problema ir tai yra priklausomybės liga. Na ir šiaip saugusiam žmogui toks self-obvious dalykas, kad draugas bėdoj padės, o ne enablins tavo self-destructive behavior. Arba jis nesupranta, ką jis pats daro. Jeigu jis nesupranta, jis tiesiog yra, nu, per durnas realiai būti tavo draugu tavo šitojim gyvenimo etape. Ilgainiui, iš savo perspektyvos dar gal jisai tavo draugas tavo akise, vat, nu, dabar žiūrint, bet
jisai nori tavo blogą pavyzdį, tavo blogas patirtis, kad tu grįžtum atgal prie jų, kad jis turėtų atramties tašką, kad jo pas mane blogai, bet taip ne taip blogai kaip pas jį. Tai koks čia draugas tada? Taip, taip. Ir yra. Bet aš tau pasakysiu taip, kaip priklausomo žmogus, ne? Blemba, aš savo pastoviai lygindau su kitais narkomanais, ai, aš karočia dar nesibadau, ai, aš dar laukia negyvenu, ai, aš dar turiu tą, aš dar turiu tą, bent dar turiu visas cepūras. Ir kai tas pobiškį jau eina link viso to, kažką tik išvardinau, tavo moralinis tas kompusas, jis įtrynasi tos rybos, žinai. Yra, tai, kol ten nesu, tol aš... Pobiškį, ir paskui tu tiesiog jau... Netuščias, okupinas būtybių kažko. O gerai, klausimas abiems jums. Vat, tarkim, vienas vartoja tik tai žolę, kitas stipriaką, tas, kuris stipriaką vartoja, bando kuitinti. Ir šitas sako, ei, seni, davai, žiūrėk, perinamas žolės, bus lengviau. Is this a good way or a bad way? Čia toks miksas yra. Objektyviai yra geriau, kad tas žmogus, jeigu jis vartoja fentą, kad jis jau geriau, kad jis sėdėtų ant kanapės, negu kad ant fentos. Nu, čia tiesiog objectively yra true. Ir yra žmonių, kurie pakeičia vieną priklausomybę kitą. Bet jeigu ta priklausomybė yra mažiau žalinga, it's preferable. Ir, nu, pagal tą pačią idėją, nu, yra metadono programa. Tu nueini nuo fentos tam, kad tu gautum kontroliuotą dozę metadono, bet tai bent jau ta palaiko kažkame, kad tu nenusiristum. Turi nuomonę? Aš tiesiog buvau rehabilitacijai su nemažai žmonių, kurie ant metadono sėdėjo, žinai. O tu ne? Ne, aš niekad metadono. Ką juose pamatai? O, tiesiog iš jų pasakojimų vis to, sako, blemba senė, nu, nuo heros ten, žinai, nuo fentos, persilauži ir viskas, o nuo metadono tas persilaužimas, jisai realiai labiau, daug labiau psichologinis ir jisai trunka daug ilgiau, nes jisai tas metadonas, kiek žinau, sistemoje tiesiog giliau, daug giliau sėdi ir tiesiog žmonėm daug ilgiau užtrunka išsivalyti šitą šūdą iš sistemos ir pasijausti. Žinai, ta diena, kada tu atsibundi ir tu toks, man nesinori šiandien, man nereik dažneko, kad aš galėčiau, žinai, atsigerti vandens ir pavalgyti maisto ir atsistoti ir nueiti iki tuliko, bent, žinai, padaryti savo reikalus ir išeiti į lauką ir kvėpti gryno oro ir parūkyti cigaretę, žinai, nu, čia taip pat priklausomas žmogus, aplamai, žinai, galvoja, tai tokia vat patirtis su žmonėm, kurie buvo ant metadono programos į arba buvo, kaip pasakyti, ant patys savo išrašė dažniakus metadono, žinai, sirupo to. Tas ir turbūt ir dar kitokia problema, nes priklausomas žmogus abusins, vis tiek, abusins. Jo, ir aišku, kad it's not a foolproof program ir bus blogai. Teoriškai, ką turi padaryti metadono programa? Tai visų pirma, metadonas labai skiriasi nuo heros subjektyvų poveikių. Jis nėra euforiškas. Jis probably, nu, turbūt vienas iš nuobodžiausių opiatų, koks gali būti pagal savo poveikį. Taip ant jo turbūt sėdėti yra psichologiškai ir fiziškai gal netgi sunkiau negu ant heros. Bet jeigu tu eini į metadono programą, tu jau turi reguliarą kontaktą su kažkokia, nu, sveikatos apsaugos tarnyba. Ir jau galimas būdas, kad tave galima šiek labiau prižiūrėti ir kad tave po biškį integruoja sistemą. Gal tai neveiks, jeigu trašūdina padaryta, gali ir pakišt koją. Bet, nu, toks yra teorinis pagrindas tos programos ir kodėl egzistuoja. Tam, kad būtų tiekiama švarus produktas, kuris yra kontroliuojamas, dozė kontroliuojama, jis neuverdausis nuo random fentos, kad jis dozuotų tą metadoną in a controlled environment, kur būtų galima jį stebėti ir jis bent jau nemirs. Ir tada su tuo žmogum dirbant, gal tu jį kažkaip tai sugebėsi kažkaip tai ištraukti. Negu kad jį paleist gatvėje ir tiesiog. Tai, nu, tokia bet teorija, tai praktikoje, aišku, veikia visaip. Aš teisingai suprantu, kad metadonas tai čia yra būtent fiziologinio poreikio nuraminimas. Taip? Taip, jis nes... tiesiog malšina tą, kad tau nėra lomkės. Okay. Aš kadangi iš patyriminės pusės, žinai, kalbu, tai aš nevartoju. Aš kažkaip apėjau visą šitą reikalą, nežinau. Jis tipo vis tiek veikia kaip opiatas, jis nuskausmina ir jis atleidžia. Bet jis neturi tos euforijos, kaip turi heroinas, nes jau heroinas labai euforiškas opiatas. Aplamai matau, kad taip, Lietuvoje yra ta problema, kad žmonės, kurie vartoja, jie yra priversti slėptis. Nes juos nubaus, va toks tas yra, žinai, kad, taip, va, nu, kad mane nubaus, žinai, kad mane pasodins, mano šeimą sužinos, aš būsiu šeim, žinai, yra tame reikalų. Tačiau vis tiek aš suprantu, kad šiandieną, ne, 2024 metai, ne? Mhm. Psichologija ir psichoterapija eina irgi, nu, nestovi visos tos praktikos skirtingai, žinai, irgi nestovi vietoj, kaip sakant, ir manau, kad
vis tiek čia visi šitie dalykai yra, yra psichologiniai. Tiesiog yra psichologiniai. Ir kiek žinau, žmogus jisai netampa priklausomas, kai jisai pradeda rūkyti žolę, ar pradeda vartoti alkoholį, ar pradeda vartoti kitas medžiagas po žolės ar po alkoholį, tarkim, ne? Tai nulėmė tam tikrai dalykai, kurie nutinka ar ne vaikystėje. Kiek aš žinau ir suprantu. Dabar čia pastas, žinai, jeigu pastas tėvas ar motina priklausomi ir jie tave augino, tu turi pilną pokštę, brolau. Nori, nenori, tau jau reik pagalbos. Jau nuo mažų dienų, tau jau reik pagalbos. Nes tu neturėjai funkcionalios šeimos, kokia jinai turėtų būti. Mama, kokia jinai turėtų būti, ir tėvas, koks jisai turėtų reik būti. Reik pagalbos, not as in a judgmental way, bet tai, kad iš tikrųjų reikia papildomo švietimo, kad tikrai ne judgmental way. Čia nieko, ką aš sakau dabar. Aš čia atėjau iš viso šiaip, tipo, kad... Aš išgirdau, va, žinai, susirašėm, kad vyksta geras reikalas, žinai, kad bus tiesiog, nu, gera informacija skleidžiama. Tiesiog pažiūrėjau, ką tu užsiemi, kad jūs, kuo jūs užsiemat, gerbiamasis. Ir aš toks, okay, cool. Tai, žinai, aš jeigu galiu iš savo POV pridėti 2 kapeikas, žinai, mesti ir kažkas dar gyvens vieną dieną ar metus ar 100, nu, tai cool, žinai. Vai, tik dėl to. Link prevencijos norėčiau pasukti tokių žostkų posūkių, nes prieš tai metadonas duodamas tam, kad nebūtų, tarkim, fentanilio perdozavimo. Fentanilio perdozavimo slešas brūkšnys ūnosinė perdozavimų, kur jau pas tave būdavo. Kad tu kažkaip tai vis perdozavai to fentanilio, ten who is night, kaip ten ko įdėdavo, kaip tai vykdo, ir tau yra to analoksono... Taip, sudavė. Taip, tai iš esmės, kaip aš prisimenu savo pirmą kartą, tai kokaina. Tai Gedimino prospektė. Aš jau... Ne, kokaina klube. Čia aš kalbu dabar apie Los Andželą, Lietuvoje aš vartojimą tokio neturėjau. Ai, tu kokso pervartojas esi? Žodžiu, tame kokainė buvo fentaniliaus. A. O žiūrėk, ar tiesa yra sakyt, kad jeigu ne narkanas, tiesiog būtų miręs jau? Iš esmės, kas buvo... O tai koks išnuojamas gyra? Taip, ir jame buvo fentanilius. Nu, ar ką, manai žinot, fentanilį neapendus? Taigi tai yra milteliai, ir jos galima grupuoti su kitais, su kitom struktūrom. Tipo, nu, čia... gali kristalizuoti dalykus ir taip toliau, taigi čia yra... Ir tai, tave tiesiog, nu, vairo bylą. Tai tiesiog man, kiekvieną kartą, kai aš perdozodavau, man pasisekdavo iš viršaus atsiūsdavo žmonės, arba aš buvau kažkur, kur buvo žmonės, arba kažkas ateidavo ir pamatydavo, kad aš guliu visas mėlynas, iškviesdavo man greitąją, arba turėdavo pats naloksoną. Ir nu, dažniausiai tai buvo greitai, nes žmonės, tipo, net neįtarė, kad aš turiu ant tiek daug problemų. Aš labai gerai slėpiausi, bet man ir buvo nuo to figovai, kad aš taip slėpiausi nuo žmonių, kad aš ant tiek tarčialinu ant tokių žiaurių medžiagų. Nes, nu, kam pasakyti, tipo, iš savo rato, žinai, kur aš stengiausi laikyti aplinkui, jeigu aš pasakyčiau, ką aš vartoju, su manim niekas nebendrautų. Tai link prevencijos sukant, linai top tipsai party goeriams, rave goeriams, kurie, nu, kur yra priimta vartoti šitas medžiagas, ką jie turėtų daryti, kad tai daryti optimaliai saugiai? Nevartok. Nu, visų pirma, jo, jeigu prevencija, tai davai nevartok ir viskas, no problems. O, sure. O, geras. Jo, bet dėja, taip neveikia. Nu, in real life tai taip neveikia. Visų pirma, tada pirmas numeris, kas labiausiai apsaugo, tai žinios. Jeigu tiesiog žinai, kaip ir kas yra medžiagos, kaip jos veikia, kokias yra dozuotės, kas vaikšto gatvėje, priemaišos, nu, tipo, kas tavo aplinko vyksta. Ką galima maišyti tarpusavį, jau čia negalima. Šiaip labai, nu, atimant opiatus, labai retai žmonės miršta nuo vienos medžiagos perdozavimo. Labai retai. Dažniausiai tai yra miksavimas. Ir dažniausiai tai yra miksavimas su alkoholiu. Kas tave priveda prie mirtinos situacijos. O tai alkoholis kaip amplifieris tipo veikia? Labai depends, jeigu yra kitas downeris. Jis yra depresantas, iš esmės. Kai kitas downeris, tai veikia... Nu, dvigubi, nu, trigubi, nu, taip, pliusuojasi. Jo, nėra taip, kad 1+1=2, ten jau daugiklis tada atsiranda. Daugiklis. Ah, tai okay. Tu labai, labai greit nepajusi, kaip iš tikrųjų smiksi. O jeigu yra stimulantai, tai jie kaip ir maskuoja vienas kitą. Mm-hmm. Ypač, kai žmonės su koksu vartoja, yra tas bairis. Žmogus prišnioja kokso, tada išgiria alaus, jam mažiau koksas veikia
Ir jis galvoja, blemba, tai reikia dar daugiau koks užtat. Tad daugiau koks užtat, tai galvoja, blemba, aš nebegirtas, tai reikia dar daugiau išgerti. Ir tada tas ciklas eina, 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 kol baigiasi arba vienas, arba kitas. Galiu. Arba širdis sustoja. Galiu tikrai teikti, kad man tiesiog su alkoholiu labai anksti išsiskiria keliai. Aš nedaug kartų esu bandęs vartoti alkoholį skirtingą, man jisai tiesiog neprilipo. Galiu tikrai teikti 100%, kad jeigu aš vartočiau alkoholį, netgi prieš 5 metus, gal aš būčiau miręs gal prieš 3 metus. Nu, net, ta prasme, čia net nėra kalbų, nes jeigu aš jau, to, ne, aš būčiau tikrai miręs. Ne, su alkoholiu aš būčiau tikrai, jeigu aš vartočiau dar ar alkoholiu, aš būčiau miręs. Nebūčiau gyvas, niekaip. Čia apskritai tokia geras interpas yra, kai mes diskriminuojame, yra lengvi narkotikai, yra sunkus narkotikai. Šiaip jeigu pažiūrėsi apie tai, kokias medžiagos, kokią žalą padaro visuomenė ir individui, tai topai yra lengvi narkotikai. Nes jos vartoja visi ir jos vartoja gan liberaliai. Tai jeigu tu pagalvosi apie visą alkoholio žalą šeimose, seksualiniam smurte ir taip kaip traumavo vaikus, tai ten yra kosmosas. Joks heroinas niekad netopins tiek žalos visuomenėje, kuria yra padaręs alkoholis. Nikotinas yra viena iš labiausiai žinomų medžiagų, kurios sukelia priklausomybę. Pofik hera, pofik fenta. Ant nikotino sėda nu, kas antras žmogus, kuris vartoja nikotiną. Čia yra kosmosas. Mes visi, galbūt, jo. Prieš metus beveik laiko aš reabilitacijų nusprendžiau mesti rūkyti ir per visus beveik metus 3 cigaretės bandžiau surūkyti ir iki galo neišėjo surūkyti. Paskutinė cigaretė, kai rūkiau, supratau, kad niekada daugiau nenoriu liesti to. Tiesiog šudidai pasijaučiau, tiesiog ir tiek neprilypo. Sutinku apie tavo visą stigmą, kad tas mažiau yra blogiau, tas dar ne taip blogai, žinai, bet ateis tas momentas, kai tu būsi pavartojęs daugiau to, kai atsiras tam tikri draugai, kurie tavo labai geri draugai, kurie sakys, taigi čia irgi, taigi šitas irgi dalykas, žinai, tipo, o čia yra labai geras, žinai, šitas, taigi pažiūrėk mes visi, tu, o ką tu, ne vienas iš mūsų, o yra dar vienas dalykas, kai tu, pavyzdžiui, parūkė žolės, o aplinkui visi išnioja, karočia, koks arba krystė, ir tie žmonės prieina tau duoti daroškę, ir tu toks, ne, man žinai gerai, arba tu iš jis nevartoji, ne, man gerai, tu jis, žinai, kaip priklausomas, kuris tas, kuris vartoja krystė, toks, aha, jisai čia galvoja, kad jisai čia toks pasikėlęs, kad jisai geresnis už mus, kad jis čia, karočia, nepisant tos krystės tipo, ir pradeda paranojant, ir tada ko ilgiau ta šaika, kuri vartoja krystė, ir tas vienas žmogus, ar du žmonės, kuri nevartoja krystės, ko ilgiau jie būna vienam kambarį, tipo to daugiau, blemba, blogas efektas tipo visiem, nes paranoja pas žmonės, kurie pavartoja tam tikrų medžiagų, tipo jie galvoja, kad jos džadžina, tipo, žinai, tas. Tai tikrai tas, tikrai tas, yra žmogų, kurie žiūri, va, tik aš niekad nevartočiau krystę, čia toks ir toks, bet, nu, čia visokia mitologija ir stigma. Jeigu tu pasakai, kad kas yra lengvas narkotikas, tai, nu, tipo, biški, kaip ir underplayina arba, nušluoja tą visą žalą, kuri gali atsirasti nuo alkoholio priklausomybės, kuri laisvai gali žmogui iki grabo nuvaryti, bet alkoholis skaitosi kaip lengvas narkotikas arba lengva medžiaga. O sunkus narkotikai, nu, tai tada stigmatizacija, kad tu vartoji sunkų narkotiką ir esi degradas. Nu, tai nei tas žodis lengvas, jis iš tikrųjų nepaėda, nei žodis sunkus nepaėda. Tai tas terminologijos šiaip geriausiai sakyti. Yra gerai kalbėti apie riziką, nes tai yra faktinė informacija. Žiūrėk, šita medžiaga turi tokią riziką ir visuomenė, ir jis yra, pasireiškia taip ir taip. Bet tos etiketės dažniausiai nedaro nieko gero visuomenės supratimui apie medžiagas ir niuansus vartojimą. Tai tavo nuomonė, jūsų nuomonė, ant kiek yra svarbi, nu, svarbu rodyti empatiškumą ir šviesti empatiškumu, vat. Apie būdinkį empatiškumą iš to vietoje. Žinot, kad ne tai, kad narikas tegul įsipūna toj gatvėje, kad, blėt, nu, tipo, kaip jam padėt? Oi, čia, žinok, gerai. Yra labai geras reportažas apie Šeškinės opiatų vartotojų populiaciją. Kad sėdi Šeškinės bendruomenė, jiem labai nepatinka, kad tiek daug žmonių vartoja. Ir jie skundžiasi policijai, skundžiasi Vilniaus miesto savivaldybei. Ir ateina vicemerė, ten šneka su bendruomenė ir sako, žiūrėkit, mes vat, pasiūlom tokį autobusiuką žalos mažinimo, čia galės tie vartotojai vat, gauti žalos mažinimo priemonių ir kažkokias paslaugas. Ir bendruomenė atėjo, pažiūrėjo tą busiuką ir sako, mes tai norim, kad narkotų nebūtų. O ne autobusiuko, kad narkotų nebūtų. Ai, no. Mm-hmm. Tai nu, jų problema yra, kad jie žiūri į tuos žmonės ir jie jų bijo. Nes jie atsisijuojasi, kad aš nesijaučiu saugus. Jie atneša nusikalstamumą ir jie atneša problemą. Ir jūs man dabar kažkokį siūlot sprendimą, kur atskinti tuo žmonės, bet jūs jų nepašalinsit, aš nesijausiu saugus dėl to, kad tas autobusiukas čia bus.
Tai yra įdomu, yra specai, kurie mato problemą iš vieno kampo, yra žmonės, kurie mato problemą iš kito kampo, ir jie nesusikalba. Ir nežinau, kaip padaryti, kad jie susikalbėtų, nes padaryti, kad tie žmonės, to žmonės matytų ne kaip pavojų, o empatiškai žiūrėtų ir norėtų jiem padėti. Nu, man atrodo, čia kaip didžiojo kanjono atstumas tarp tų dviejų skirtingų požiūrių. Tai... Ir tai yra nėra išsprendžiamas dalykas. Man atrodo, be kartų kaitos tu nepakeisi. Nėra neišsprendžiamas? Aš nežinau, kaip tą problemą išspręsti, nebent tie žmonės, nu, kažkaip tai daugiau bendrautų su tai žmonėm ir nebūtų tai, kad tiesiog yra kažkokie veikėjai, kurie pasireiškia laiptiniai karts nuo karto, kur aš praeinu ir aš neturiu su jais jokio kontakto. Tai yra lengva sukurti atskirtį, lengva sukurti kažkokį demonizacijos naratyvą ant tų žmonių. Aš noriu, kad jų nebūtų, aš noriu, kad jie nematytų. Nepatogi problema, nušluojam ją po... Jo, sušluokit ją, kad jos nebūtų. Tiesiog, man dar jūsų vat, abiejų pasakytas tas dalykas, kad žinai, kad jeigu tu nori kvitinti, tai tau reikia atsiriboti nuo visko. Ir man tada iškart taip automatiškai tai vadinasi, jeigu aš nenoriu tapti vartojančiu arba noriu nevartot, nustot, nebūt, tai man visą laiką reikia vengti kontakto su vartojančiu žmonėms. Ir jie automatiškai gaunasi, kad atsiskiria nuo visuomenės. Bet jie jų bijo, nes jie, jų akysia, tai yra žmonės, kurie yra... Nu čia, sakysiu, bet jiems yra moralinės nuosmaukos. Nu, jie žiūri į tą žmogų, kuris sėdė nadatos ir tiesiog mato failure of life, kuris, jeigu mano vaikas prie to žmogaus tiesiog turės kelis metrus daugiau kontakto, kad mano vaikas irgi sės nadatos by proximity. Nu, taip. Ir yra dar vienas momentas, ne? Jeigu tu... Yra žmonės, kurie gali sau leisti vartoti ir jie nėra priklausomi žmonės, nes jie užaugo... pilnaverčiai šeimoje. O jeigu mes žiūrėsim statistiškai Lietuvoj, mažiau nei kas antras yra užaugęs nefunkcionalioj, nenormalioj šeimoje, kur nebuvo arba funkcionalaus tėvo, arba motinos, kur atliko savo funkciją, tai tada mes ir turim, kaip sakant, tiesiog va, tokie yra, žinai, faktai. Ane? Ir turim tokį sociumą, ir tada mes galim tik žiūrėti, kaip tam sociumui galim padėti, bet vienas, du, trys žmonės gali tik kažką, žinai, pradėti daryti, bet iš esmės reikia daugiau pajėgumų, daugiau žmonių, kurie sąmoningai matys šitą problemą ir norės kažką daryti ir norės spręsti, bet, žinai, kada gyveni sociumi, kur tik man, aš, ir tai yra normalu iki tam tikros ribo, žinai, kur blemba galima skirti bent valandą į savaitę, žinai, kur davai susitinkam visi ir sprendžiam tipo visų problemų, žinai, kažkokie, bet aš neįsivaizduoju, kokia čia komiteta, aš irgi galvoju apie tai. Čia yra geras pavyzdys medicininėje sistemoje, ne, va dabar ateina žmogus, kuriam yra trečios stadijos vėžys ir metastazė pas gydytoją ir sako, blemba, daktarė, padaryk, kad man būtų geriau. Nu, bet jau biški šaukštai po pietų, tai pasme, jau yra viskas blogai. Tai yra žmogus, kuris yra užaugęs ir jau sėdi ant opiatų, turbūt to žmogaus gyvenime visi gynybiniai mechanizmai visuomenės, kurie turėjo būti ir veikti, jau nesuveikė. Tėvai nesuveikė, aplinka nesuveikė ir tas žmogus jau yra, nu, gal ne dugne, bet jis yra toli nužengęs. Ir tam, kad tu negali tiesiog jo atchodinti ir pasitaisys problemą, tu turi jo visą gyvenimą išspręsti. Kas buvo su jo tėvais, kas buvo su aplinka, kur jo yra support sistema. Rehabilitacija ilgalaikė, tai iš esmės, man asmeniškai padėjo ir aš žinau kitus kelius žmonės, kurie baigė rehabilitaciją ir netgi kelis, kurie ne iki galo baigė, bet prabuvo ten labai ilgą laiką, bet aišku, rekomenduojama yra, žinai, baigti, kurie išliko švariais, nes ten buvo padarytas kolosalus darbas iš darbuotojų pusės, iš vadybos pusės, iš žmonių aplinkų pusės, tiesiog ugdė tam tikrus dalykus, tam tikras vertybės, nes įsivaizduok, ten, nu, tose vietose, ten žmonės iš visokių socialinių sluoksnių į vieną ir yra tiesiog tam tikros taisyklės, pagal kurias visi gyvena. Vat aš buvau atvežęs ten porą žmonių, žinai, mes ten buvom nuvažiavę, ir jie sako, blamba, kokia čia gera vieta, čia kaip sanatorijos, nu nifiga ten ne sanatorijos, hebra, ten žmonės atvažiavę su rimtom problemom, nifiga ten nėra, žinai, hospitalis, kur tu ten guli, žinai, tu ten teleką žiūri, žinai, su ragelio, ne, tu ten net ragelio neturi su kompu 9 mėnesius, realiai net prieigos prie jų, žinai, neturi, ten viskas yra žostkai, bet tai yra tam, nes narkomanas arba alkoholikas, kas yra manipuliantas, yra melagis ir ne dėl to, kad yra labai blogas žmogus, nes toks gimė, nifiga. Taip, vat tiesiog dėl to, kad kokia pozicija sociume buvo ir kaip išsiugdė ir dėl to, kad jam reikėjo gauti dar arba daryti tam tikrus dalykus, jisai prisivertė savo moralinį tą kompasą. Prisimeni, kas jau trynėsi moralę ir dabar
Ta įstaiga, aš vienintelį žinau būdo, kur galima atsistatinėti tą moralinį kompasą pubiškį. Aš kol kas nežinau kitokios išeities, nes nesu išbandęs ar nesu matęs, kas kitiems suveiktų dar. Labai yra įdomus fenomenas, kad žmonės, kurie yra buvę gilioje priklausomybėje, jie daug ką yra padarę, kad išlaikytų savo įprotį. Dalykų, kurie prieš vartojimą net nebūtų pagalvoję, kad gali padaryti. Yra labai retas atvejis, kada žmogus praėjęs tą visą skalbenkę, išliktų morališkai švarus, kad jis iš nieko nieko nepavogė, kad jis tipo ne, nu, iš savo draugo nebūtų kažko, žinai, nušvilpęs. Jo, kad jis nebūtų sumušęs kažko. Merginos neparsidavusios. Taip, ir labai daug ką tiesiog morališkai ir iš sielos pamatų išgirtas procesas. Ir tada, kai tu tai praeini, tu manai, kad aš esu šito vertas, nes aš irgi tuos dalykus dariau ir man čia dabar yra vieta. Labai mažai žmonių iš to išeina, nu, turimeni, kad to pasaulio nesugadinti. Jo, kai jaučiasi morališkai nukritęs, kad leidi. Turi ten likti. Priklausomybė pakeičia tavo mąstyseną, nes tu pradedi tokį užsiminėti gimnastiką, kad vis dalykai yra ok, nes man reikia palaikyti save. Ir tu po truputį, man daugiau po truputį. Reikia. Jie turi pinigų, aš neturiu. Man labiau reikia. Mm. Ir tu taip susistatai, kad tu iš tikrųjų aplinkai padarai daug žalos. Taip. Ir po to, kenkėjas. Ir po to, kad tau priimti visą tai, kad tu tai padarei ir tą išjausti ir susitaikyti, čia yra taip sunku. Yra labai sunku. Čia yra žiauriai sunku. Labai sunku. Man po šią dieną ateina, aš žinai, nu, ačiū Dievui, žinai, kad nesu iki ausų prisišykęs, kur, žinai, aš blemba, mane, žinai, nužudyt, žinai, nori žmonės, bet esu padaręs tam tikrų dalykų, kur man ant tiek yra nemalonu prisiminti, kad man tiesiog, nu, sukelia sąmyšį vidinį, kur aš tiesiog suprantu, kad aš net nesu pasiruošęs eiti ir atsiprašyti tam tikrų žmonių už tam tikrus padarytus dalykus, kol kas dar net nesu pasiruošęs net prisiminti į detalės, nes yra labai sunku suvokti dabar, būdamas va tokioj būsinoj, kad aš galėjau tokias lempas daryti iš esmės. Yra giliausia kaltė, kurią nešioji, tai yra, kad tu kitiem žmonėm parodai priklausomybę. Ir yra jūs turi šitą istoriją, kad kažkas mirė dėl to, kad aš jam buvau tas žmogus, kuris aš buvau gateway ir jie dėl manęs pradėjo vartoti. Palauk, yra ta stadija, o žinai, kokia yra dar stadija, kai per tave nueina narkotikai, dėl kurių žmonės atsiduria reanimacijose, miršta arba vos nemiršta, karočia. Ir tu aktyviam vartojami, sužinai tas naujienas, ir tu pats vos, tipo, vos, nu, tipo, perdozovai pas tavęs buvo greitai, bet ir dar pas du žmonės, kurie per tave, karočia, gavo šitą šūdą, irgi atvažiavo greitai, ir ačiū Dievui, jie nemirė, nes aš nežinau, kaip aš dabar blaivas netgi vaikščiau, žinodamas, kad plek, per mane, nu perdozovo, karočia, ta kaltė stays with you for life. No rehab, žiauri, niekas iš tavęs to neišplatė. Čia kaip nuvažiavęs į karą, žinai, žudai žmonės, tu jų net nepažįsti ir net nežinai, ką jie padarė, iš esmės, ar iš viso, kas čia vyksta, žinai, tipo. Aš, karočio, vat dabar, ką aš girdau, labai viskas jėvi, aš suprantu, kad, pavyzdžiui, tai veikia kaip prevencija. Nuvažiavom piškį žmogui nevartuojančiam. Aš jau čil šito klausimu. Kitas dalykas, jeigu, vat, tau, pavyzdžiui, vat, kai jau pradėjai tas visas kaltės jaus ir iš tavo praktikos irgi su bendravusiais, nes aš kaip įsivaizduoju, kai tau jau pizdavot nuo tos kaltės, kai tu jau nebegali savim būt, automatiškai tu nori vartot. Kaip, ką daryt, kuom pasirūpint, ką veikt, kad nuramint šitos jausmus viduj, kad tau nebūtų noras grįžt vartot, o tu rastum ramybę. Turėti užsiėmimą. Turėti gerą užsiėmimą, turėti disciplinuotą, vat pavyzdžiui, kas reabilitacijų suveikia, disciplina, tvarkaraštis, užsiėmimas. Ten atsibundi viskas, be 10-7 ryto tave kelia, visi keliamės, po 7-10 visi jau mankštoje. Po mankštos atėjai, tvarkaisi kambarį ir taip pat iki 10 vakaro tu jau antiekiasi pavargęs nuo to užimtumo ir to gero užimtumo, žinai, kur tu arba eini fizinius darbus padirbi, žinai, tu ten su grėbliai, žinai, su, nu, žodžius, ten, nežinau, sniega valai. Tai pavardink tas veiklas, pavardink, meditacija, okay, jau fizinė veikla. Okay. Fizinė veikla, dvasinė veikla, psichologiniai užsiėmimai, pokalbiai tarpusavį, grupės, kur žmonės gali dalintis savo jausmais, pokalbiai su žmonėmis, iš esmės, su tą pačią problemą, kurie yra blaivybėje, kurie yra, pavyzdžiui, ilgiau blaivus. Tai kiekvienam žmogui, pavyzdžiui, man, kai aš turėjau ten 4-5 mėnesius blaivybės, atvažiuodavo žmonės, arba ten tie patys darbuotojai sėdė, kurie 20 metų blaivus. Ir aš galvoju, blebo, vat, jeigu jisai gali, tai kodėl aš negaliu, nu, realiai. Vat tas vat ir yra, tas suteikia vilties, kad yra, egzistuoja žmonės, kurie su tą pačią problemą
iš esmės dilema, nes vartot arba nevartot, dilema, tik tai du sprendimai, jo ar ne. Jeigu jie gali, reiškia, ir aš galiu. Ir grįžtant greitai prie empatijos, ne, ar empatiją išreikšti žmonėm vartojantiems, jeigu tu matai, kad va, su problema žmonės, aš kaip priklausomas žmogus, aš tai žinau, per kokį šūdą ta žmogus eina. Nu, galiu įsivaizduoti, ne, scenarijai. Dugnas, ne, dugnas jisai yra vienodas pas visus. Tiesiog, kaip tu ten atėjai, yra skirtingi. Pas manęs per Hollywoodo, žinai, movie, prizmą, žinai, bet tai tas šūdas jisai vienodai smirdė visas. Tai yra esmė. Aš galiu pasakyti, aš su savo praktikoje matęs gyvenime, kada atrodo visiškai mažas empatijos arba, nu, tiesiog, nu, act of kindness, kažkoks tai dalykas žmogui gali būti tas dalykas, kas pakeis jo visą gyvenimo eigą. Kas gali jį atitemti nuo savižudybės ribos, nes žmonės jau dažnai sėdė tokio jodoj skiliai, tiesiog nebetiki. Jie nebetiki, kad kažkas gali būti. Ir jeigu ateina dalykas ir tokį, ir duoda biškį vilties, kad gal ne, tai gali labai daug pakeisti. Tai ta empatija yra labai svarbu. Klausimas. Kaip išreikšti tą empatiją, nepiverčiant žmogaus jaustis kaltesniu? Už tai, kad aš jų rūpinos, už tai, kad man rūpi, kad aš... Jis jausis kaltas turbūt. Ir it's okay. Okay. Čia jau tu negali ant savęs dievo batelių užsidėti ir va, aš dabar sukontroliuosiu, kaip tu jausi. Aš ne to klausiu. Aš suprantu. Jeigu tu be ego padarai, tai iš geros dušos, bet yra dar vienas dalykas. Ar tu duodi pinigų žmogui, kuris vartoja, ar tu jam davėjai maisto, už kurį jisai negali nueiti nusipirkti savo medžiagų. Va tas yra dar vienas dalykas. Yra visiog svarbiausias dalykas, yra tas jausmas, kad yra kažkas, kuris tiki, kad aš esu kažko vertas. Arba kad man dar yra vilties. Nes dažnai žmonės tiesiog viduj stiprybės neranda, arba net ir duomenų tam. Taip. Nes tiesiog viskas jų gyvenime reinforcina, kad čia jau yra pizdakas. Norėčiau pasidalinti, iš tikrųjų, Aš prisimenu, vaikštau aš gatvėmis Hollywoodo, neturiu kur gyventi, čia jau buvo mano antras kartas, kai aš jau gatvėj. Ir aš pas kažką, karočiai, sėdėjom palapiniai, pas benamio rūkėm Crystal Methą, karočiai, žodžiu, jau aš dvi naktis nemiegojau. Ir aš vaikštau, ir man ant tiek yra hrinova, aš nieko neturiu kišenėse, tiesiog stabdau žmonės ir prašau, kad jie man duotų bent cigariuką, karočiai. Ir aš toks, blemba, nu, ir aš meldžiuos. Aš einu ir aš meldžiuos. Aš sakau, Dieve, padėk man išsigelbėti iš šito. Aš nežinau, ką man daugiau daryti. Aš neturiu kur eiti. Man gėda rodyti žmonėm, kuriuos aš pažįstu pas jų eiti. Nu, kaip jie mane tai pamatys? Aš, Dieve, padėk man susitvarkyti bent kažkur, kad aš turėčiau šiandien normalį lovą, kur pernakvočiau. Aš atėjau į Rite Aid, yra tokia parduotuvė, į parkingą, nu, parking lotas, kur mašinas priparkuotas, ir aš stovi, žiūri į tą parduotuvę ir savo galvoj, ten kažką galvoja ir primais prieina. Vyrukas toksai prieina, toks senyvo biškio amžiaus vyrukas toksai, ir jisai sako, hei, aš tave mačiau, I've seen you around, tipo, aš tave mačiau čia aplink, tu čia prieš porą dienų čia irgi buvai, tu benamis, taip. Jis sako, ir dar tai primyti, tau sako, tu benamis, taip, žinai, žmogus, aš tai, blėt, jo, karočiai, savo, taip garsiai, žinai, dar įsivarniau, kad jo, aš esu benamis. Sako, nu, tai sako, gal tau reikia, sako, vandens, gal tau į dušą reikia, žinai, nueiti. Tu aš primyti, aš meldžiuos, karočiai, ir aš taip jį žiūriu, galvoju, blamba, čia rimtai, sako, you serious, tipo, jis sako, jo, sako, einam, nueisi į dušą, aš tave pamaitysiu, žinai, atsigersi vandens, žinai, it's all good, tipo. Nu jau pas tą žmogų, nu jau į dušų, jisai po dušų, žinai, pamaitino, prisėdom pakalbėti, jisai sako, matau, kad tu esi pasimetęs, žinai, bet, nu, tipo, žodžiu, viskas išėjo taip, kad aš pas jį gyvenau pusantros savaitės iki tol, kol aš išskridau į Lietuvą. Įsivaizduok, va ten tiek, ir va tas ir yra act of kindness, ne, kad kažkoks žmogus pamatė, kad aš galbūt esu vertas dar, žinai, kad netgi įsileisti į namus, į dušą nueiti, žinai. Tiesiog pamatė, kad mano akise, aš tiesiog, nu, su apsimyžusiom akim, žinai, stoviu, kad aš nebežinau, kur eiti, ką daryti, man yra batai, mano visa centrinė nervinė sistema, visa psichozė konkretai, tipo, žinai, kur tiek esu sudaužytas, kad net nežinau,
ar į kairę dėti koją, sorry, ar į dešinę koją, ir iš vis ką daryti, tipo. Nežinau. Tiesiog norisi kažkur šiltai pamiegoti. Viskas. Viskas, ko norėjusi. Ir dar užmygti, nes neina užmygti po visų tų medžiagų. Ir tai būna. Tai va tas act of kindness, jis, ja, ja. Čia labai, va, labai, labai, labai. Mane tiesiog užkabino ir aš tiesiog norėjau pasidalyti. Čia yra labai istorija. Čia labai extreme example. Ne kiekvienam žmogui reikia priimti žmogui 2 savaitės gyventi. Smaller acts of kindness kartais tikrai irgi turi labai didelį impactą. Čia tai žmogus jau angelas. Nu, sunku ir įsivaizduot, aš manau, nedaugam pažįstam, kuris įsileistų benamį pas save gyventi 2 savaitės. Čia yra, nu, angelas žmogus. Bet, gerai, nu, bet act of kindness, pavyzdžiui, ar... Nu, anything random, ne? Tarkim, senį aš atsimenu, kaip mums buvo gera... Humanizacijos momentai, pokalbį apturėk. Okay. Momentai, kada žmogus pasijaučia kaip žmogum, o ne kaip kažkoks tarčiokas antžmogis. Okay. Arba, that's the key. Arba kad nepafidinti savo puikybę, tipo, va, aš toks kietas ir tu imk mažas, žinai, kaip šūnį, kad nebūtų taip kaip šūnį, žinai, irgi, va, tas irgi labai svarbu. Aptariam, kaip tu gali pats suprasti, kad tu krenti į tą liūną, kad tiesiog nu, atsiribot nuo hebros, artimųjų aplinka, šeima, artimi žmonės, draugai, nevartojantis, kokie yra tie ženklai, kad jie pamatytų, kad nu, žmogus jau pradeda vartoti. Tik nežinau, prie kokios medžiagos prives pavyzdį, ar tai būtų žolė, ar tai fentanylis. Man atrodo, kad tiesiog, jeigu tu pastebi kažkokius ilgalaikius pokyčius savo pažįstamame žmoguje, apie tai, kaip jis kasdieną jaučiasi, kasdieną atrodo, gal jis atrodo pavargęs, gal jis atrodo kažkoks maniškas. Tai apie ką jis kalba, ar jis užimtas, ar jis neužimtas. Ir tu gali pradėti kvestionuoti, ar šitie pokyčiai yra dėl to, kad žmogus vartoja, ar kažkas kitas vyksta jo gyvenime. Svarbu yra sąmoningumas, svarbu yra analizuoti savo procesą. Ir, žinai, čia taip skamba labai lengvai, bet jeigu tu neturi tų įrankių, refleksijos ir savianalizės, tai kaip tu save prigausi? Nu, labai sunku. Ir tada aplinka kartais veikia kaip labai geras saugiklis. Bet jeigu tu negali kalbėti su tėvais, tu negali kalbėti su draugais apie tai, tai tada tavo tikimybė suprasti, kad iš tikrųjų yra problema, krinta drastiškai. Nu, labai stipriai. Reikia kaip man atsidurti gatvėje, nes man aplinkui visi, kurie manim rūpinosi ir mane myli, jie man sako, nu, Nikita, turi problemų, žinai. Kokių, blėt, problemų? Ką jūs čia man, žinai, šnekat? Ir tie žmonės, kurie man linki gero, ir sakė, davai, žmogau, padėsim, jie tapo mano priešais. Tuo momentu. Aš juose mačiau tik tais priešus. Tavo istorija, jinai, nu, iš esmės, nu, vis dar vyksta, rašasi tavo istorija, jinai su gera atomazga to chapterio, dabar chapter ten kažkoks. Tesinys su gražesniais atspalviais prasidėjo. Taip, tai tokios... Pozityvo paduokim, viltys ateičiai. Linai, iš jūsų organizacijos, ar buvo kažkokių sėkmės istorijų, kad ar renginį kažkam išgelbėjot gyvybę, kažkam ten supurškėt, pamasažavot, atvažiavo gyvas liko, ar į PM gal kažkas rašė, kad hebra, jeigu ne jūs? Yra tokių momentų. Yra tokių momentų, kur nu festivalėje kažkam buvo tikrai labai blogai ir tipo, mes padėjom ir kartais yra buvo sutinku žmogų mieste ir maždaug, o aš pas jūs palapiniai buvau, jūs man žiauriai padėjot. Ir aš turiu draugų, kurie, pavyzdžiui, nu, festivalyje tripino ar kažką, ir jie turėjo labai sunkias patirtis ir kaip ir tai buvo trauminės patirtis, kurios persekiojo juos. Ir tai buvo todėl, kad jie tiesiog nesulaukė jokios pagalbos. Ir galvoja, kad buvo žmonių, kurie aš buvau ta pagalba, kad kai jiem buvo ta akimirka, kai buvo breakdownas ir jie buvo visiškai pažeidžiami vaikai, kurie verkė ten iš sielos gelmių, jie surado tą pagalbą ir jam galbūt ta patirtis buvo nemalonė, bet jinai nebuvo traumatinė. Arba nedaug dieve dar kažkas taip žinai blogiau nenutiko. Tai gauni daug bendruomenės feedbacko, šiaip gauni pakankamai daug, kad žmonės nu, tą vertina ir visa kita. Ar tai motyvuoja tęsti jūsų misiją, tęsti jūsų veiklą? Taip, tai motyvuoja, bet ta motyvacija nėra, niekas pas mus nėra ten, kad rinkt laikus. Nu, darai, nes atrodo apskritai ta pati idėja. Kaip reikalinga. Tai šeiminiai, kad rotacija didelė pačioj. Rotacija, bet čia normalu. Visuose NVO, nu, pavyzdžiui, gyvūnėlių prieglapšio. Ten, žinai, nu, ten žiauriai sunku yra būti, nes tu pamatai, jo, daug smurto, daug labai nelaimingų gyvūnų, babkių neturi, visada neturi tiek, kiek norėtum, ir nudrožia. Bet kokia savanorystė drožia. Ir ypač, jeigu tai yra su pažeidžiamom grupėm ir asmenim, kurie vartoja, ir
yra sunku, jeigu tu pats esi vartojęs ir turėjai priklausomybę būt toliau toje bendruomenėje pačiam savo sveikatos sumetimais. Todėl mes galim priimti tik tai mūsų specifinę grupę žmonių, kurie gali ten išbūt ilgai, tai labai repriboja. Bet, nu, dar nemirėm, 7 metus gyvuoja. Nice. Faina, kad yra tokių žmonių, kurie apsijama tokias misijas. Kiek kartų reikia pauostyti klijų maišelį, kad prasidėtų žala organizmui? Matėjai video, kur gedo prospektas, aš švakas vaikščiau. Yeah, man atrodo, klausimas šiaip turi savyje labai daug įdomios informacijos, kurią galima išpakuoti. Tai yra, konteksto. Jo, konteksto. Tai yra, žinai, tai senoji mokslo tradicijoje, kas skiria vaistą nuo nuodo, tai yra dozė. Tai klausimas, kiek ir kokiam laiko tarpė yra labai svarbus, nagrinėjant klausimą, kokia bus žala ir ar yra priklausomybė. Tai, žinai, užtenka vieno kart labai daug, kad būtų viskas, bet jeigu labai daug kartų po beveik nieko, tai nieko nebus. Kiek yra, tai yra kažkoks tai... Tubelių superklyjų. Aš neįsivaizduoju, kaip ten, kiek tubelių superklyjai čia toks laikia. Aš tikėjau teisingo atsakymą, aš tiesiog Čia toks labai nišinė tema, bet aš galiu pasakyti, kad šiaip klijų vartojimas yra pakankamai žalingas kaip ir inhalentų, nes ten irgi yra tas pats ten principas, kad tu organinius tirpiklius kvepuoji ir organiniai tirpikliai, jie keurai praeina visokius barjerus, jie keurai praeina smegenų kraujo barjerą, jie tiesiai gali patekti smegenis ir jie greitai ateina, greitai išeina, todėl jie skatina tokį labai repeat dosing, atrodo, kad tu juos gali dažnai vartot. Ir tu labai stipriai ir labai dažnai kabliuoji smegenis. Tai labai geras esi tas priklausomybė ir labai geras efektas ilgalaikiam smegenų funkciniam padarinę. Nu tai aš antrą aukštą čia dažiau be respiratoriaus, va šito. Man nepaskambinai. Atsvarė kitą kartą. Tai jo, nu dažau sieną išeinu ir toks, okay. Tai neniuchinkit klijų. Kitas klausimas. Kokių dažniausiai būna priemaišų ratose? Ir ar ratai gali būti pojingi? Pagrinde, mano nuomonė, pagal tai, ką aš matau iš testavimo, dažnai matosi sintezės, kaip čia pasakyti, byproduct, tai yra nepilnos sintezės likučių, pavyzdžiui, piperonalis, tos medžiagos, kur gal nelabai jas turi kažkokį psichologinį efektą, bet nu, tai yra priemaišos. Priedai visas tabletės, tam, kad tos tabletės laikytųsi tarpusavį, yra dedamos, vadinami, binding agents, kas yra normalų farmacijoje. Tai yra ten visokia ten celiuliozė ar dekstranas ir dalykai, kuris leidžia supresuotą tabletę. Irgi neturi kažkokio psichoaktyvaus poveikio. Dar kokias priemaišos, nu, gan retai, nes šiaip žmonės pakankamai gerai atskiria, kad MDMA yra ne MDMA. Tai kartais būdavo ratai maišyti MDMA 2CB, kartais gali būti MDMA, MDA ratas. O kaip žmonės atskiria? Nu, man atrodo, kaip ten, patyrę vartotojai, kurie yra daug kartų vartoja medžiagą, jie, nu blemba, aš manau, heroino vartotojas labai lengvai pasakytų, ar pasira ne heroinas, ar kažkas kito pagal tai, kaip jaučiasi. Tikrai atskirs. Tiusiai nuo MDMA tikrai atskirs. Tiusiai, nu iš viso ten, nes tai ketamino pilna, tai dar yra kitoks bajeris. Tai, nu, yra kažkokia fenomenologija, yra subjektyvių patirtis, kurią žmogus pažįsta ir, nu, žinai, kartai žmonės neatskiria ten Pepsi nuo kolos aklam teste, tai placebo efektas šiaip yra labai svarbus. Kartais netgi svarbu, kokios spalvos narkotikas, kaip jis tave veiks ir kokia tavo subjektyvi reakcija. Tai. Būtent nuo spalvos psichologiškai. Jo, ta prasme, placebo efektas yra labai labai tikras medžiagom, kurios turi kažkokį psichoktyvą. Jeigu tu duosi du tos pačius kanapės mėginių žmogui, pasakysi, senė, čia yra white widow šamstur, dabar čia yra best shit, tas kanapės mėginys tą žmogų žymiai labiau taškys negu ne. Bet kalbant apie spalvą, pavyzdžiui, apie kristalus, ne, kur Krista dabar vadina, šiaip iš esmės tie atspilviai, tame būtent narkotikai, tai čia yra, kur filtracijos ne iki galo dažniausiai praėjo nuo tų tam tikrų elementų. Iš esmės, kad nu ne iki galo defiltruoti, kad ten dar viena filtracijos stage'o ir dėl to ten pasilieka dar purpurinė arba yellow, nu, arba oranžinė spalva. Ir tas dar yra nuodingiau nei pats narkotikas. Nu, kiek iš mano žinių ir asmeninių
patyrimų ir paskui atchodų, žinai, po visų tų, tiesiog kokia spalva, o, šitos spalvos bus negerai. Nu, galima vat, pagalvoti apie kelis praktinius atvejus. Tarkim, MDMA kristalai dažnai būna šampanės spalvos arba rudi. Ir ten nėra kažkas labai tragiško, kad jie yra rudi, ten vis tiek gali būti. Jo. Su kristė rudas dažniausiai būna tik tai mefedronas arba jau ten kažkokia ezoterika. Šiaip tai būna kristalai balti. Bet kad gautum kristalą, tau kartais užtenka netgi 7% grinumo. Arba, nu, labai priklauso nuo to, nes kristalas jau yra, kad medžiaga taip pusiau tvarkingai susidėlioja ir tu gauni, nu, vat, kietą kristalą. Bet ten gali jinai išsikristalinti kartu ir su priemaišom ir visa kita. Tai priklauso, kokias priemaišos ir koks grinumas. Kartais šviesus kristalas, nu, ne šviesus kristalas skiriasi tik tai 2% grinumo. Gali būti netgi toks nedidelis tarpas. Aš nepernešu kristis, jeigu nuoširdžiai. Ar yra kažkokie dragai, kurių vat, iš vis pizda bus netgi, jeigu tiesiog porą kartų pabandysi? Ten, jeigu tu dalbajobas, tau jau pizda. Nėra tokio dragso, kad bus garantuotai pizda. Bet taip nenurašom. Ir nėra tokio dragso, kuris garantuotai nebus pizda. Tu tiesiog suprasti, kokia yra pizdos tikimybė. Nu, realus atsakymas real life answer yra toks. Ir taip yra žmonės, kurie pavartoja medžiagų, kartais apturi tiesiog geras patirtis ir nelabai turi kažkokių neigiamų pasekmų ir tiesiog baigia vartot ir neturi jokių problemų. Ir yra žmonės, kurie turi kažkiek problemų ir yra žmonės, kurie turi labai daug problemų. Ir tu nepažinodamas savęs ir nepažinodamas medžiagų, tu negali adekvačiai vertinti, į kurią stovyklą papulsi tu. Jo, nu, tai kai mūsų draugeliai yra, nu, ten tiesiog tai non-fucking-stop kiekvieną dieną gramais, tipo, ir ten jie, tipo, ir vairuoja, ir į darbą, taip eina ofisė sėdi, ir jiem tai atrodo normalu. Bet iš esmės tai galima pritaikyti bet kuriai gyvenimo sričiai, kas per daug yra nesveika. Žinai, ne tik tam, žinai, tipo, galima pritaikyti, viskam, kas per daug yra nesveika, žinai. Džentelmenai, kažkokios tai palinkėjimas publikai, ką norėtumėt pasakyti. Paskutinė žinutė tokia. Kalbėkitės vieni su kitais ir tiek. Čia nėra kažkokia labai sudėtinga rekomendacija. Tiesiog, man atrodo, tokios visuomenės problemos pasireiškia nuo labai didelės žmonių izoliacijos nuo vieni kitų problemų ir tada lengviau yra žmonės atstumti ir palikti likimo valią. Jeigu žmonės daugiau kalbėtųsi, jeigu mokykloje kalbėtųsi daugiau vaikai apie savo problemas, jeigu jie kalbėtųsi su tėvais, būtų žymiai mažiau vartojimumo. Jeigu jie galėtų kalbėti su mokytis ir ekspertais ir nebūtų tų barjerų. Ir aišku, čia atrodo žiauriai sudėtinga, bet nu, praktika rodo ir mokytas rodo, kad yra dar kur, kad pasiekti tą kažkokį prisotinamumo procentą. Ir viskas tiesiog yra komunikacija. Nu, ir aišku, būtų gerai, kad tiesiog žmonės domėtųsi, kas tai yra, ką tai reiškia. Bet, man tai labai patiko tavo istorijos, nes nu, jūs yra tikros ir jos labai gerai, vat, tiesiog, aš nežinau, kiek žmonių yra kalbėjęs su žmogum, kuris turėtų tokio lygio patirtis. Tai vien tik tas, nu, exposure, gebėjimas išgirsti, tai jau yra savotiška humanizacija ir jau padeda truputį pajudėti link supratimo ir sprendimo. Ir tas yra ne tik šitai problemai, bet ir visom problemom galioja, kad kol apie tai nėra pokalbio, tai nieks nevyksta. Lygiai taip pat ir buvo su moterų teisėm ir seksualiniu smurtu. Lytinis švietimas yra labai gera paralelė švietimui apie psichoaktyvias medžiagas, nes jie turi labai panašias problemas, labai tėvai tą paties nemėgsta, apie tai reikia kalbėti priešais, kol tai yra jau aktualu. Ir irgi yra žalos mažinimo priemonės, irgi žalos mažinimo informacija. Tai dažniausiai, jeigu jau visuomenė yra pasiruošus vienam, tai dažniausiai ir kitą gali padaryti. Bet jeigu vienas straglina, tai turbūt ir kitas straglina. Ir labai buvo įdomu pamatyti, kaip tas klostėsi, nes vat, buvo nauja paruošta edukacinė programa. Ir kad ir kiek buvo kalbos apie vartojimą, tėvai nesakė, kad mes moksleivius išimsim iš mokyklos. Bet kai ten apie kažkokius prezervatyvus burnos ėjo kalba, tai tėvai ten tas mokyklas ten bandė sutriuškinti. Tai, nu, įdomu, kur yra, kas yra va, tėvų mintyse. Ir norma, tai, ribos. Žodžiu, nebėkite nuo problemų, komunikuokite, kalbėkitės. Jeigu nesupranta tą žmogus, kuriam bandot kažką pasakyti, suraskit kitą žmogų, suraskit, kur jūs galit nueiti ir kam pasakyti apie savo
problemą. Bent šnekėjimas apie tai, kas vyksta viduj, palengvina naštą, palengvina viską, kas tavo gyvenime vyksta, ir tu gali bent išsakyti ir tada pats išgirsti irgi, nes kai tu tik galvoj turi tam tikras mintis, tau daug sudėtingiau tam tikri dalykai atrodo, tai kad va ta komunikacija, aplamai, aišku, va ta empatija, ta meilė vieni kitiem, va tas nuoširdus išklausimas, ne tai, kad va, davai, tu man čia greičiau kalbėk ir man jau reikia bėgti, nifiga, atsisės, paklausyk, ką tu žmogus, žinai, nori pasakyti, blemba, nu, pabūk tu ausim su siela, žinai, kaip sakant, tai tikrai pritariu, kad komunikacija, kalbėjimas, problemos nedingsta niekur, su jomis reikia tvarkytis, ir narkotikai, kaip man atrodo, ne, yra pleistras. Yra tiesiog laikinas pleistras žaizdoms, o tos žaizdos atsirado kažkur. Ir va tas žaizdas reikia tvarkyti. Reikia tvarkyti su tom žaizdom, su tom traumom ir ieškoti pagalbos. Tik tiek nuo manęs. Ačiū labai už gražius žodžius, Nikita. Linai, kiti reivai renginiai, kur jauna banga, kokios spalvos palapinės, staliukai, ateiti tirtis medžiagas. Mes dažniausiai tiesiog reklamuojamės, kur būsim, tai jeigu yra jau confirmed, kad yra komanda ir yra pritarimas, mes tiesiog savo socialiniai medijai pasakysim. Mm-hmm. Tai gal būsim pakilime. Kur? Gal būsim pakilime. Pakilime, jo, tai būtinai sekit jauną bangą, nesakysiu, vartot, nevartot, tiesiog turėkit galvą ant smegenų, tokia galutinė išvada, nu, iš mano pusės. Eikit lauką, kvepokit, grinokit, sportokit ir apsukit save sėkmingais gerai žmonėmis, kaip mes šiandien ir padarėm, ne? Tai ačiū jums, vaikinai, labai. Dėkui, šaik. Bum. Super. Nu, ačiū. Sė, ačiū. Nusileido saulė, pažiūrėkite rožinę dangų.